Labas vakaras, Betanet Kazino Lietuvos krepšinio lyga įsisiūbuoja. 24-asis sezonas startavo jau šią savaitę, na ir dabar pirmosios rungtynės Kauno Žalgirio arenoje. Na, labai netikėtai galima sakyti, taip pradeda sezoną abi komandos. Žalgiris pralaimėjo labai netikėtai pirmasis rungtynės. Panevėžyje nusileido Panevėžio Lietkabeliui, surinkusiam tikrai galingą sudėtį, rezultatu 86-90 pralaimėta. O kalbant apie Utenos Juventus, tai ši ekipa pirmavo ne 27 taškų skirtumu, bet prisidarė problemų ir vis dėlto iškovojo pergalę rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis 97-92 namie. Na, o šiandien žiūrėsime, kaipgi viskas bus ir kaipgi pikta Žalgirio komanda šiandien priima Utenos Juventus. Dvikovą padėsime stebėti mes, aš Giedrius Vaitkevičius ir mano kolega Rytis Vyšniauskas. Sveikas, Rytį, ir kaip tu galvoji, ką pamatysime šiandien šiose rungtynėse? Labą dieną visiems. Na, man atrodo, kad pamatysime, kaip ir sakei, piktą Kauno Žalgirį. Šarūnas Jasikevičius turėjo labai daug priekaištų po pirmųjų rungtynių dėl gynybos, dėl netinkamo nusiteikimo mačui. Tai atsispindi protokole. 52 praleisti taškai per pirmuosius du kėlinius žaidžiant su Panevėžio Lietkabeliu. Gerokai per daug Kauno Žalgiriui, klubui, kuris kelia savo aukščiausius tikslus. Ir na, Lietuvos krepšinio lygoje, kad Žalgiris pradėtų sezoną pralaimėjimo, aš net jau nepamenu, kada taip būtų buvę ir apskritai, ar buvo pasitaikęs toks precedentas. O kad dviem paeiliui, tai tikrai to nėra niekada buvę ir padarys viską šiandien žalgiriečiai, kad to išvengtų. Tačiau Antanas Sireika vėl yra subūręs labai įdomią komandą. Utenos Juventus vadovai padirbėjo vasarą išties neblogai. Klubas, na, sakykime taip, kurio negalėtume galbūt priskirti prie aiškių favoritų, bet negalėtume ir vadinti outsiderių. Tad laukia įdomi kova, žiūrėsime, ar Juventus sugebės pasipriešinti Žalgiriui. O čia šios dienos rungtynių arbitrai Ignas Davainis, Tomas Jasevičius ir Juozas Barkauskas jūsų ekranuose. Vyriausiasis Tomas Jasevičius šiandien bus, kalbant apie startinius abiejų komandų penketukus, kurie šiandien pradės rungtynes. Visų pirma, pradėkime nuo Juventus komandos, kurią dabar matote savo ekranuose. Nulinis numeris Džemaras Diksas, 7-asis. Komandos kapitonas yra Arminas Urbutis. Na, tas žaidėjas, kuris liko, lyginant su praėjusiu sezonu, liko Urbutis ir liko dar vienas krepšininkas Ugnius Nikitinas, labai jaunas žaidėjas, daugiau matote. Gytis Rutavičius, 9-asis numeris. Vaidas Čepukaitis, 14-asis ir 88-asis Vytautas Šulskis. Antanas Sireika yra vyriausiasis komandos treneris. Na, dabar jau Žalgiris jūsų ekranuose. Kevinas Pangosas, 3-asis numeris, startiniame penketuke. 10-asis Renaldas Eibutis, 12-asis Brokas Motumas, taip pat 23-asis Augusto Lima ir 92-asis Edgaras Ulanovas. Šarūnas Jasikevičius, kaip matote, treniruoja komandą. Na, ir jis kalbėjo, kad tikrai startinis penketukas keisis po labai nesėkmingų praėjusių rungtynių ir pasikeitimai yra du. Paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo Leo Westermanas, vietoje jo Renaldas Eibutis ir taip pat dar vienas pasikeitimas priekinėje linijoje. Ir na, ilgametį komandos žaidėją kapitoną Paulių Jankūną pakeitė startinėme penketuke Brokas Motumas. Na, pasikeitimai tikrai tokie įdomus, ar ne, Ryti? Na, pasikeitimai, jų bus labai daug šį sezoną. Žalgirio penketukai, rotacijos labai keisis, ypatingai kai prasidės Eurolyga, kuri šiemet itin įtemptų tvarkaraščių po du mačius per savaitę. Ir Lietuvos krepšinio lygoje rotacijos reikės tikrai didelės. Čia matote Gytis Rutavičių, snaiperį, kuris sužaidė puikias rungtynės pirmajame ture, 26 taškai į Pasvalio pieno žvaigždžių krepšį. Čia kitas snaiperis, Žalgirio žmogus, kuris turėtų išspręsti praėjusio sezono tritaškių problemą. Artūras Milaknis 18 taškų pelnė su Lietkabeliu. Tiesa, pergaliai to nepakako. Ir grįžtant prie to starto penketo, Kevinas Pangosas dabar žais į žaidėjo poziciją. Jeigu su Leo Westermanu pradėjant rungtynės labiau galbūt kaip atakuojantis gynėjas, irgi neblogas metikas. Šiaip Pangosas turėjo nedidelę traumą, buvo šiek tiek susižeidęs koją, bet kiek teko kalbėti su Žalgirio atstovais, nieko labai rimto. Ir Kevinas Pangosas visą jėgą sportuoja ir yra pasiruošęs žaisti. Na, o netrukus prieš šį ginčio kamuolį turėtų būti ir tylos minutė skirta Leonidui Donskijui, palikusiam mus labai netikėtai šią savaitę. Na, ir taip bandys prisiminti jo atminimą čia Kauno Žalgirio arenoje susirinkę visi sirgaliai, žinoma, na, ir patys krepšininkai. Ir visuomenės veikėja Leonidą Donskį. Kauno Žalgiris nori pakviesti jūs pagerbti šį mūsų miestui ir šaliai nusipelnusį didį žmogų. Tylos minutė. Ačiū.
Taigi netrukus dėl pirmojo kamulio šiuose rungtynėse kovos abiejų komandų vidurio polėjai Lima Žalgirio gretose, na ir taip pat Vaidas Čepukaitis. Na, jis irgi pažįstamas Juventus gerbėjams, jis yra grįžęs į ekipą po pertraukos, daugiau visi kiti, na, kaip ir minėjau, liko komandoje Arminas Urbutis, kuris dabar yra kapitonas, liko Ugnius Nikitinas, kuris tikrai nedaug rungtyniavo, ir Antanas Irika bei Žydrūnas Kurbanas komandos treneriai, kurie turbūt, na, to visai neblogo sezono galbūt ir vieni pagrindinių kaltininkų. Čia Vytauto Šulskio prasiveržimas ir Edgaro Ulanovo pražanga prieš jį. Na, šią vasarą taip juokavau, kad Utena tiesiog apvogė Prienus. Vytautas Šulskis, Vaidas Čepukaitis, Gytis ir Rutavičius, visi trys praėjusį sezoną rungtyniavo Prienų Birštono Vytauto komandoje, kurią Juventus ir nugalėjo įtemptoje ketvirtfinalio serijoje, baigė sezoną ketvirtoje vietoje. Ir visi trys dabar jau jie žaidžia Juventus komandoje. Šulskis ne šiaip savo sezoną turėjo, žmogus tapo MVP, naudingiausių reguliariojo sezono krepšinkų. Būtent jis pelno pirmosius taškus šiuose rungtynėse Žalgirio arenoje. Pataiko abi būdas Vytautas Šulskis ir Žalgirio pirmoji ataka Kevinas Pangosas. Na, jį matysime turbūt šiame sezone ir toje pirmoje ir antrojoje pozicijoje. Ir tikrai, ko trūko praėjusiame sezone, visi akcentuoja tai tolimų metimų Žalgiriui. Dabar yra Pangosas, kuris žinomas kaip snaiperis, yra ir Artūras Milaknis, o čia Lima atakuoja iš vidutinio nuotolio, metimas yra taiklus. Ne visai Brazilo stiprybė yra mesti iš vidutinio nuotolio, nors jis gali tai daryti. Šiaip vidurio polėjas labai tinkantis žaidimui 2-2, puikiai kovojantis dėl kamolių ir puolime ir gynyboje. O paminėjome Keviną Pangosą, tai jį atkreipiau dėmesį dar praėjusį sezoną, kai žaidė Ispanijoje Gran Canarios klube, ypatingai Europos taurėje. Stebėjau Kevino Pangoso žaidimą, labai protingas krepšininkas, puikiai skaitantis situacijas, kuriantis progas ir savo ir komandos draugams. Tikrai Žalgiriui solidus pastiprinimas. Solidus pastiprinimas Utenos Juventus komandai turėtų būti ir Džemaras Diksas, kuris ką tik pataikė tritaškį, žaidėjas iš tų visų Juventus naujų legionierių labiausiai patyręs. Jau profesionalo karjera ne vienerius metus tęsiasi. Diksas praėjusį sezoną žaidė Rumunijoje. Palyginimui Spenceris Parkeris, Aaronas Bestas yra žaidėjai, kuriems Juventus pirmoji stotelė po studijų. Renaldas Seibutis taip pat pataiko iš vidutinio nuotolio. Na, beje, Džemaras Diksas pačiose pirmosiose rungtynėse su Pasvalio Pieno žvaigždėmis taip pat buvo viena ryškiausių asmenybių atakuojant. Pelnė 22 taškus, 26, kaip ir minėjome, surinko Gytis ir Rutavičius. Tai buvo du rezultatyviausi krepšininkų Juventus komandoje. Na ir Juventus visai neblogai, tai kad sezonas prasidėjo gana anksti, tą kalbėjo ir prieš rungtynę Žydrūnas Urbanas, nes Juventus žais ir FIBA čempionų lygoje ir dabar netrukus bus atranka. 27-ąją dieną rungtynės Portugalijoje, Porto mieste, ir po to 29-ąją atsakomosios. Taigi geros formos jau turi būti dabar turbūt Juventus komanda ir neveltui, na, tokie varžovai gana rimti. Ir Pieno žvaigždės ambicingos ir taip pat žinoma Žalgirio komanda. Pataiko iš trijų taškų zonas Kevinas Pangosas. Aš manau, kad Porto tikrai yra įveikiamas varžovas Utenos Juventus komanda ir jį gali tame turnyre prisijungti prie jau dalyvausiančio grupio tepe tikrai Klaipėdos Neptūną. Džemaras Diksas drąsiai pradėjo rungtynes, pataikė tritaškį, dabar įkirtimas po krepšiu, amerikietis vėl išvedai priekį Juventus, 9-7 ir Žalgirio gynyba ir šiandien pirmosiomis minutėmis nėra gera, 9 taškai per 2 minutės namuose daug. Šarūnas Jasikevičius tikrai nėra patenkintas. 7-9, toks rezultatas ir Žalgiris netrukus pratęs savoje ataką. Gražins kamuolį į žaidimą žalgiriečiai. Kas penketukai lieka tokie patys, treneriai nesiryšta keisti krepšininkų. Gražins kamuolį į žaidimą Kevinas Pangosas. Renaldas Seibutis prie trijų taškų zonos, vėl Pangosas. 2-2 su Lima, tai ką matysime labai dažnai šį sezoną. Na ir Lima tą ir kalbėjo ir draugiškų rungtynių cikle, kad tikrai smagu jam rungtyniauti Žalgiryje, nes tiek Pangosas, tiek ir Westermanas tikrai puikiai rungtyniauja 2-2, o čia puikus perdavimas į priekį ir Arminas Urbutis pelno 2 taškus iš pokrepšio. Taip pat draugiškų rungtynių maratone buvo viena pastebimas, turbūt kad neveltui, nes žino, ko reikalauja ir nori Antanas Reika. Pangosas brokių motumui, antrasis Australo bandymas iš 2 taškų zonas pro šalį. Na, iš tikrųjų labai atvira rungtynių pradžia, beveik be gynybos viskas vyksta, lengvi metimai. Čia ir vienas prieš vieną, Arminas turbūt jis neblogą progą susikūrė, pats taiso savo netaiklų metimą. Šarūnas Jasikevičius prašo minutės per traukėlės, kitaip ir būti negali. Utenos Juventus per 3 minutės pelnė 13 taškų ir dabar manau, kad žalgiriečiai nuo trenerio gaus pylos. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas.
Judėk pirmin su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Šokės. 13-7 kol kas pirmauja Utenos Juventus komanda. Na ir gynyba tikrai kol kas galvos kosmos turbūt Šarūnui Jasikevičiui. Na ir greitas Juventus puolimas. Ir kas įdomiausia, kad pastarosiuose dviejose atakose Arminas Burbutis pabėgo į priekį. Tai yra žaidėjas, kuris na, yra priekinės linijos krepšininkas. Na, o čia dar vienas galvos kausmas, tai yra Džemaras Diksas, kuris tikrai neblogai įsijungė į žaidimą nuo pat rungtynių pradžios, pelnė jau 5 taškus, po 4 pridėjo Urbutis ir Šurskis. Čia matote Paulių Valinską, kuris pirmą kartą yra registruotas rungtynėms Kauno Žalgirio pagrindinėje komandoje. Žinome, kad Žalgiris turi daugiau nei 12 krepšininkų. Šiandien už 12 ribos paliktas vokietis Azija Hartenšteinas, kuris buvo registruotas pirmajame mače ir gali būti, kad išvysime Pauliaus Valinsko debiutą. Kevinas Pangosas, panašiai kaip ir jo tiesioginis varžovas Džemaras Diksas, pradėjo sėkmingai rungtynės, pelno savo 5 tašką. Na, būtent tokia pastebimiausia mikrodvikova matome, po 5 taškus yra surinkę abiejų komandų įžaidėjai. Na, Pangosą turbūt reikėtų vadinti įžaidėjai, todėl kad pradėjo rungtynės būtent toje pozicijoje, nors, na, kaip mėgstama sakyti, toks kombo krepšininkas pirmoji, antroji pozicija. Ir šiaip Žalgirio komandoje šiemet nemažai žaidėjų, kurie turėtų būti universalūs mobilus, nes pavyzdžiui, tikras lengvas kraštas yra Edgaras Ulanovas. Ir šioje pozicijoje matysime tikrai žaidimo ir su Renaldu Seibučiu, ir su Artūru Milakniu, gal net ir Leo Westermanu, nes ūgis jam tikrai leidžia gintis prieš trečios pozicijos krepšininkus. Tad Šarūnas Jasikevičius matosi, kad prikišo rankas prie komplektacijos ir šiųmetinis Žalgiris yra atitinkantis jo krepšinio filosofija, kad visi turi galėti visų pirma greitai bėgti, turi būti gerai pataikanti komanda, mobilus aukštaūgiai, kurie gali gintis nuo derinių 2 prieš 2. Čia kalbame apie tiek apie Robertą Javtoką, tiek apie Augusto Limą ir apie tą patį Antaną Kavaliauską. Na, dabar jau turbūt gynyba turėjo būti patenkinta Šarūnas Jasikevičius. Baigėsi atakai skirtas laikas, atakavo jau su sirena Vytautas Šulskis, bet vėlgi matome, kad Šulskis turi kamuolį būtent tokiais momentais, galbūt ir šiame sezone bus tokia tikrai svarbi figūra, kaip ir praėjusiais metais Prienų Birštono Vytauto komandoje. Na, kaip ir Rytis minėjo, pats naudingiausias krepšininkas buvo visoje TTT kazino Lietuvos krepšinio lygoje. Aš nemanau iš tikrųjų, kad Šulskis vėl pretenduos į tokias aukštumas, bet tikrai bus svarbus žaidėjas Juventus komandoje. Starto penkete matome jį dabar ir manau, visą sezoną, jeigu tik bus veikas, bus tvirtas starto penketo narys. Krepšininkas labai darbingas, tarsi pagal fizinius duomenis ir būtų sunku pasakyti, ar lengvas kraštas, ar sunkus kraštas. Netrodo, nei kad turėtų įspūdingą šuolį ir kažką panašaus, bet žaidžia protingai. Stengiasi, visada kovoja, yra, kaip sakiau, labai darbštus ir suras vietą nebejoju Utenos Juventus komandoje taip pat. Edgaras Ulanovas, Vaidas Čepukaitis atsitraukęs, neliko po krepšių Juventus vidurio polėjo ir tuo pasinaudojo Augusto Lima. Čia yra jo stiprybė. Rinkti atšokusius kamuolius, kurti antrus šansus savo komandai. Brazilas pelno 4 tašką. Na, tikrai labai pajėgi Žalgirio priekinė linija šiame sezone ir neveltui prieš dvikovą Žydrūnas Urbonas ir kalbėjo, kad labai svarbu šiame mače yra atkovoti kamuoliai. Tai yra pagrindinis Juventus komandos akcentas. Dabar kamuolį atkovoti pavyksta, greita ataka. Vytautas Šulskis priverčia prasižengti. Varžovo taškai nebus įskaityti. Protinga Renaldo Seibučio pražanga, tik antroji komandinė išvengė Vytauto Šulskio lengvų taškų. Matome, kad Žalgiris bando spartinti žaidimą, daugiau tokių ilgų perdavimų. Dabar Žalgirio arenoje reklaminė minutės pertraukėlė, Juventus vis dar pirmauja. TTT kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų.
Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tradicinis Žalgirio šokėjų pasirodymas baigtas, netrukus krepšininkai grįžė į aikštelę, Utenos Juventus toliau pirmauja 15-11, bet Žalgirio gynyba po truputį tvarkosi. Jeigu buvo 13 taškų per 3 minutės, tai dabar per beveik 2 praleido vos 2 į savo į krepšį žalgiriečiai. Po pertraukėlę su kamuoliu matysime Juventus komandą, Žalgirio penketas nepakitęs. Jie patys žaidėjai tęsia rungtynes, Juventus gretose keitimų irgi kol kas nematyti. Taip, tie patys krepšininkai grįžta ir Vytautas Šulskis. Ne, šį kartą grąžins kamuolį žaidimo Džemaras. Prieš metimą, tikrai prieš metimą prasižengė Seibutis. Kaip ir sakiau, buvo protinga taktinė pražanga stabdant greitą ataką. Dabar Juventus pozicinėme puolime. Džemaras Diksas prie 3 taškų zonos, prieš Kevino Pangosą ir nevengė taip pat pabaigti atakas. Na ir kai pasikvietė šį krepšininką į komandą ir kalbėjo Žydrūnas Urbonas, kad na, tai yra žaidėjas, kuris ne tik pats vadovauja komandai, bet ir gali pataikyti kažkas panašaus į Rašoną Braudusą. Bent jau to tikisi Juventus komanda. Rašonas Braudusas yra žaidėjas, kuris turbūt kartu su Dainiumi Adomaičiu atvedė komandą į trečiąją poziciją Lietuvos krepšinio lygoje. A, taip, savo žymą Braudusas tikrai yra palikęs ryškę. Apskritai, Lietuvos krepšinio lygoje ne tik kaip Juventus žaidėjas buvo sezonų ir Šiauliuose, ir Marijampolėje yra žaidęs, o čia labai gražus Armino Urbučio perdavimas. Vaidas Čepukaitis, žinoma, komandos draugui už jį padėkos. Pro nugarą iš serijos, ką daro Borisas Diau, Prancūzijos rinktinėje. Arminas Urbutis dabar jau Juventus kapitonas ir rodo, kad gali priimti nestandartinius sprendimus. Antanas Kavaliauskas netrukus pasirodys aikštėje. Na, tai yra pirmasis jo pasirodymas Žalgirio arenoje oficialiose rungtynėse su Kauno komandos apranga. Na, tikrai pats, kiek teko domėtis ir na, kiek teko kalbėti, tai šiek tiek jaudinosi prieš atvykdamas į Kauną, kaip gali būti sutiktas Kauno komandos gerbėjui. Na, bet pristatyme komandos viename prekybos centru, tai tikrai buvo sutikta šiltai ir atrodo, kad šiandien taip pat. Prieš rungtynės su Antanu šiek tiek šnekučiavomės, priėmė vieningą išvadą, kad apranga jam visai tinka, atrodo neblogai, priprasti nebus sunku, šiaip neblogos nuotaikos Antanas, teigia, kad visi sveiki, gerai dirbame, ruošiamės rungtynėms, nepasisekė Panevėžyje, bet esame pasirengę reabilituotis prie savų žiūrovų. Kol kas čia Juventus jaučiasi labai drąsiai. Gytis ir Rutavičius 3 taškai. Ir štai taip, jau dviženklė persvara 22-11. Šaltas dušas žalgiriečiams pačioje rungtynių pradžioje. Na, kas kol kas matosi plika akimi, tai kad gana daug klaidų daro Žalgirio ekipa ir leidžia rengti greitas atakas Juventus komandai, o tuo ši ekipa pasinaudoja. Ir Urbutis buvo greitų atakų smaigaliuose, ir dabar Gytis ir Rutavičius turintis tikrai puikią ranką ir galintis pataikyti iš toli. Na, Juventus pataikė 7 dvitaškius iš 9 ir 2 tritaškius iš 3. Čia Pangosui be pražangos nepavyksta sustabdyti Armino Urbučio. Taip išgelbėjo komandą nuo lengvų varžovo taškų. Na ir Urbutis jau trečiąjį kartą greitajame puolime. Rokas Motumas keičiamas, Paulius Jankūnas aikštėje, taigi dabar du lietuviai penketuke Žalgirio gretose priekinėje linijoje. Čia dar kartą šis epizodas tikrai skausmingai krito Arminas Urbutis. Bet Pangosą žaidė iš tiesų į kamolį ir tai nebuvo kažkoks šiurkštus epizodas. Labai normali pražanga. Žalgirio komanda ir Tūras Milaknis sugrįžta, kaip žinote, po metų pertraukos į gimtojo miesto komanda. Ir Juventus komandoje taip pat keitimas Aaronas Vestas pasirodys aikštėje vietoje Vytauto Šulskio. Tikrai daug jėgų atidavė Vytautas Šulskis. 4 taškus kol kas surinko. Na, Diksas jau spėjo pelnyti netgi 9 taškus. Kone panašiai tiek, kiek visa Žalgirio komanda surinko. 11 kol kas turi žalgiriečiai. Ir Arminas Urbutis prie baudų metimų linijos. Taip, pirmoji bauda. 5 taškai yra Juventus kapitono sąskaitoje. Kapitonas praėjusiais metais buvo Egidijus Dimša gana dažnokai keičiantis komandas ir jau spėjęs rungtyniauti prieš Utenos Juventus šią savaitę pieno žvaigždžių gretose. Ir pataiko ir antroje bauda Arminas Urbutis 24-11, 3 minutės 30 lieka iki pirmojo kelnio pabaigos. Laknis.
Renaldui Seibučiui, jo prasiveržimas, pasinaudojo Kavaliausko užtvarą, bet gerai pasaugo ten po krepšių Rolandas Jakštas. Baudos aikštelė, žaidėjas, kurį galbūt ir buvome kiek primiršę. Bet po pertraukos vėl jis Lietuvos krepšinio lygoje ir Utenos Juventus komandoje Antano Sireikos schemose vaidmenį turės. Leo Westermanas keičia Renaldą Seibutį. Ir štai dabar Žalgirio penketukas su Pangosu kaip atakuojančiu gynėju, Milakniu kaip lengvoju kraštu, labai pavojingas prie tritaškio linijos. Bet žiūrėsime, kaip jis tvarkysis gynyboje. Ir Arminas Urbutis atakuoja iš trijų taškų zonos, kur kol kas tikrai jaučiasi labai drąsiai. Ir visur jaučiasi labai drąsiai iš tikrųjų ir greitą polimą bėgdamas. Tikrai atrodo geros formos pasitiko šį sezoną Arminas Urbutis. Kaip ir minėjau, ir draugiškų rungtynių cikle buvo gana pastebimas ir rezultatyvus. Pirmosiose rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis Arminas Urbutis taip pat pelnė 18 taškų. Atkovojo 6 kamuolius, išprovokavo 6 pražangas. Tikrai atrodo, kad jaučiasi kaip žuvis vandenyje, kol kas Antano Sireikos schemose. Kipi Pangoso gynyba verčia polime prasižengti Džemarą Diksą. Pangosą sėdasi ant suolelio, aikštelėje Lukas Lekavičius. Dabar, na, taip tai tik rungtynių pradžia, bet minus 16 yra daug. Iš tikrųjų ir dabar jau Žalgiris besivienčios komandos vaidmenyje, kurį laiką bus. Reikia aikštės šeimininkams galingo spurto, norint aplyginti rezultatą. Ir manau, kad dabar ką reikia padaryti Žalgiriui, sulyginti jį iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos. Lietkabelis irgi panašiai buvo atitrūkęs per pirmosius du ketvirčius Panevėžyje. Ten 13 taškų komandas skyrė po 2 kėlinių. Taip, iš tikrųjų, Žalgiris niekada kol kas savo klubo istorijoje nepralaimėjo pirmųjų rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar pralaimėjimas yra Panevėžio Lietkabeliui. Na, sunku net pagalvoti, kas dėtųsi, jeigu žalgiriečiai pralaimėtų ir antrasis rungtynė. Žinoma, tragedijos dar nėra, sezonas labai ilgas, bet tikrai netokio sezono tikėjosi ir patys žalgiriečiai, ir žinomas, ir gali. Sezono starto, turbūt taip reikia sakyti. Sezonas viskas prieš akis, Eurolyga dar net neprasidėjo. Ir tragedijos, kaip ir pasakėjai, nėra. Iš tikrųjų, sutinku. Na, Žalgiris, aišku, kelia tikslus laimėti reguliarųjį sezoną, bet šiemet, man atrodo, konkurencingiausia lyga, kiek aš prisimenu, gal ir per visą jos egzistavimo laikotarpį. Tai ir tų pralaimėjimų grafoje daugiau nei įprastai, manau, turės tiek Žalgiris, tiek Lietuvos Rytas. Ir Klaipėdos Neptūnas irgi jau pradėjęs nesėkmę šį sezoną. O prasidės europiniai turnyrai klubams. Čia ir pasirodys, kas turi didesnę rotaciją, kas geriau gali pasiruošti žaisti keliais frontais. Paulius Jankūnas taip pat pelno pirmosius taškus šiandien, pataikė abi baudas ir po ilgos pertraukos Žalgiris įsirašo taškų 13-27. Čia greitas žalgiriečių atsakymas. Lekavičius gauna stogą nuo varžovo. Spenceris Parkeris. Taip matėsi, kad už klubs jau ten Luka Lekavičius, šis nebuvo informuotas apie atbėgantį amerikietį už nugaros, galvojo tik apie tai, kaip susitvarkyti su Aaronu Bestu. Tikrai tokia gana atletiška Juventus komanda su tais trimis krepšininkais, trimis legionieriais, Džemaru Diksu, taip pat ir Spenceriu Parkeriu ir Aaronu Bestu. Tikrai įdomiai turėtų atrodyti ši komanda, jeigu tarkime ir visi trys rungtyniaus. Vienu metu dabar šiuo metu yra Parkeris ir Bestas, o čia Juventus komanda suklysta. Na, starto penketas Juventus pradėjo labai gerai. Dabar žiūrėsime, ar nepristabdys uteniškiai pasirodžius atsarginiams krepšinkams. Lukas Lekavičius atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Ir tokio vaizdo pakanka Antanui Sireikai, kad paprašytų minutės pertraukėlės.
Žalgiris pelnė 4 taškus, be atsako šiek tiek priartėjo, bet Juventus vis dar turi solidų 12 taškų pranašumą šiuose rungtynėse. Ir kol kas dominuoja kovoje dėl atšokusių kamuolių 10-3. Aišku, Žalgiris nelabai ir galėtų teoriškai turėti persvarą šioje statistikos grafoje, nes Juventus tiesiog pataikymas yra labai geras. 3-3 taškai iš 5, 60% ir 7-2 taškai iš 9, 78%. Kol kas Žalgirio ekipa yra prasižengusi 4 kartus, Juventus komanda turi 6 pražangas ir kol kas Diksas, Urbutis ir Čepukaitis yra 3 žmonės, kurie prasižengė po 2 kartus. Na tai turbūt toks nemalonumas Antanui Sireikai, matant visą tą vaizdą aikštėje, kuris tikrai kol kas manau, kad yra geras. Taip, starto 5 žaidėjai susirinko po 2 pražangas ir gal kai kurie keitimai buvo anksčiau padaryti nei planuota. Ginčas, Jankūnas prispaudžia kamuolį, kurį laikė savo rankose Aaronas Bestas. Pagal eiliškumą dabar kamuolys atitenka Žalgiriui. Džemara Diksas su 2 pražangomis ryštasi gražinti aikštelę Antanas Sireika, pasitiki savo auklėtinio galimybėmis. Dabar iš tikrųjų per likusią minutę 20 sekundžių, jeigu užsidirbtų trečiąją, ilgam, manau, laiku gal jau ir iki pat pirmosios rungtynių pusės pabaigos Diksą tektų pasodinti ant suolo. Kavaliauskas gražina kamuolį atgal, Milaknis ir po to pražanga prieš Paulių Jankūną. Neteisus šį kartą Spenceris Parkeris, galinti žaisti ir trečiojoje ir ketvirtojoje pozicijoje. Dabar jis atsakingas už Pauliaus Jankūno globą. Ir nusileidžia ūgiu žalgiriečiui, patirtimi čia jau ką be kalbėti. Žalgiris dabar, manau, pagrįstai bandys ir žaisti per Paulių Jankūną, įmesti kamuolių jam, pasitikint jo galimybėmis įveikti savo tiesioginį oponentą. Paulius Jankūnas renka taškus baudų metimais. Taip, kol kas visi trys ir dabar ketvirtasis taškas taip pat nuo baudų metimų linijos 17-27. Na ir iš karto iš tų 16 taškų, kiek atrodo buvo rekordinė Juventus persvara, lieka 10. Užstrigo ties 27 taškais Juventus komanda. Žalgiris, na, pagerino gynybą, kad ir kaip tai keistai skambėtų, kai čempionai praleido jau 27 taškus per pirmasias 9 minutes. Žaisdamas su Utenos Juventus, o čia netaiklus metimas, Džemaras Diksas nepataiko iš toli. Per Antano Kavaliausko iškeltą ranką metė, bet arbitro Signas Davainis įžvelgė Pauliaus Jankūno pražangą grumtynėse dėl kamuolio. Ir jau penktoji komandinė, Rolandas Jakštas prie baudų metimo linijos. Grįžęs iš užsienio, kaip ir minėjai, ryti Ispanijos antrojoje lygoje, ten praleido paskutiniuosius metus. Ir dabar turi galimybę vėlgi priminti apie save Lietuvoje. Na, tas vienas tos auksinės kartos atstovų pataiko Jakštas nuo baudų metimų linijos. 28-17. Ir tai yra pirmasis Jakšto taškas šiandien. Dar vienas metimas taip pat yra taiklus. 29 praleisti taškai, tikrai didžiulis rezultatas. Lekavičius. Pangosas bando atsidengti, perdavimo nesulaukia iš Lekavičiaus. Pangosas dabar jau ant suolelio. Gerai, suvaikščio kamuolys, Antanas Kavaliauskas gauna visiškai vienišas po krepšių, lengvi žalgiriečio taškai. Ir paskutinė pusė minutės lieka iki pirmojo kelnio pabaigos, 19-29. Dovis Bičkauskis taip pat aikštėje, jam irgi yra, na, puikus šansas. Juventus gretose daug komandų pakeitė nacionalinėje krepšinio lygoje. Praėjusiame sezone tapo nugalėtojų Marijampolės Sūduvos Mantingos komandoje. Tikrai buvo gana svarbus žaidėjas. Ir labai svarbus, man atrodo, net kaip tik ir įrodė tuo sezonu, kad jau yra pasiruošęs pakilti į aukštesnį lygį. Ir Juventus suteikė jam šansą. Aš spėju, kad tai gali būti labai pasiteisinęs geras sprendimas Utenos klubui. Vestermano perdavimas ir Jankūno metimas yra taiklus ir dar pražanga varžovui Rolandui Jakštui, kuris nenori su teisėjų sprendimu sutikti. Labai vangiai rungtynės pradėjo Brokas Motumas. Ir štai, kai aikštelėje pasirodė kapitonas, iš karto vaizdas visiškai kitoks. Motumas kelis kart klydo gynyboje prieš savo tiesioginio oponentą Urbutį, o puolime prametė porą tritaškių, nepasižymėjo. Štai Paulius Jankūnas iš karto vos tik žengia į aikštę, terorizuoja varžovus baudos aikštelį. Ir Žalgiris jau per pusę sumažino tą 16 taškų deficitą. Bauda prameto Jankūnas, bet Vestermanas kaunasi iki galo ir išgelbsti kamuolį Žalgiriui. Lieka dar 2 sekundės ir 60-osios. Na, paskutiniai gynybai jau buvo pasirengę pasirodyti aikštėje Ulanovas ir Seibutis. Nepataikė Jankūnas baudos, atkovojo kamuolį Žalgiris ir tie patys krepšininkai lieka penketuke. Galime išvysti derinį Milaknį.
Ir kaip tu ir sakė, Artūras Milaknis iš trijų taškų zonos šį kartą atrodo, kad liečia jo mestą kamuolį Juventus ekipa. Taigi 29-21 po pirmųjų 10 žaidimo minučių pirmauja, turbūt reikėtų sakyti labai netikėtai Juventus ekipa. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Tėtėtėt kazino pristato. Nauja lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Vienas rezultatas kol kas yra toks, matote statistiką savo ekrane, Juventus tikrai kol kas labai gerai meta dvitaškius 7 iš 9, pataikė Žalgiris 7 iš 14 ir tritaškiai kol kas Žalgiriui labai nekrenta 1 iš 6, 3 iš 6 tikrai nebloga Juventus komandos statistika. Na, o čia Džemaras Diksas, kuris kol kas, na, reikia sakyti, kad yra Juventus komandos lyderis, 9 taškus pelnė kaip ir Urbutis, o Paulius Jankūnas tikrai išjudino Žalgirio komandos polimo, Jankūno sąskaitoje jau yra 6 taškai, jis rezultatyviausias Žalgirio gretose, 5 pridėjo Kevinas Pangosas, tai 2 rezultatyviausi Žalgirio komandos žaidėjai. Ir Džemaras Diksas. Jo perdimas Arminui Urbučiui, taip pat žaidžia Vaidas Čepukaitis, Gytis Rutavičius bei Aaronas Bestas šiuo metu Juventus komandos penkete ir Vaido Čepukaičio metimas sudėtingas tikrai per Antaną Kavaliauską yra taiklus. Lukas Lekavičius, 4 numeris taip pat, Leo Westermanas 9. Antanas Kavaliauskas 44, taip pat Paulius Jankūnas 13 ir žaidžia dargi ir Artūras Milaknis 21 numeris. Atkovojo kamuolį Utenos Juventus. Džemaras Diksas. Gytis Rutavičius stato užtvarą Vaidas Čepukaitis, 2-2 sužaisti nepavyksta, perdavimas į kraštą ir šį kartą prameta Arminas Urbutis, kuris tikrai labai sėkmingai kol kas terrorizavo varžovų gynybą. Lekavičius. Na, čia Paulius Jankūnas ir toliau bandys žaisti būtent taip. Reikia 2-gubinti gynybą Juventus krepšininkams. Privertė suklysti Žalgirio kapitoną Augusto Limą. Grįžta į aikštelę, keičia Antaną Kavaliauską. Na, o Antanas Sireika kviečiasi šalia savęs Aaroną Bestą. Jam nurodymų šiek tiek duoda vyriausiasis Juventus komandos treneris Artūras Milaknis. Jūsų ekranuose. Antrą kartą prasižengė Žalgirio snaiperis. Pirmoji Žalgirio pražanga antrajame kėlinuke. Bestas. Prieš Westermaną perdavimas po krepšių Vaidui Čepukaičiui ir perdavimas nesėkmingas, atsiprašo savo komandos draugų Aaronas Bestas. Dar vieno Juventus klaida, bet kol kas pastebimiau šiandien klysta Žalgirio ekipa, leidžianti greitas atakas varžovams rengti. Žalgiris suklydo 5 kartus, Juventus irgi, bet yra skirtumas tarp klaidos, kai išmeti kamuolį užribį ir kai tiesiog atiduodi varžovui netoli aikštės vidurio. Artūras čia taiko pasiilgo, turbūt Žalgirio fanai, Artūro Milaknio 3 taškis. Iš karto sujudimas Žalgirio arenoje, na ir galima tik įsivaizduoti, kas bus Eurolygoje, kai Artūras Milaknis skraidins tuos 3 taškius, kaip prieš porą metų, prieš tą
už praėjusiame sezone. Persilaužimo sezonas tikrai buvo Artūrui Milakniui, po jo ir į rinktinę prasibrovė ir kontraktą pasirašė labai pelningą su Kazanės Unix. Rusijoje vis tik neliko. Legionieriaus karjerą išbandė, na ir kaip pats kalbėjo, grįžtų namo, kur yra geriausios sąlygos ir pačiam yra geriausia. Nepataiko Juventus ekipa, atkovojo kamuolį žalgiriečiai, iš karto Lekavičius bando aštrinti ataką. Lima po krepšiu prašo perdavimo, nesulaukė Lekavičius. Du prieš du su Pauliumi Jankūnu, štai toks perdavimas Limai. Lima stringa varžovų gynyboje, pražanga prieš Paulių Jankūną ir du baudų metimai. Na, Jankūnas, ką jau ką, bet šiandien pražangas tikrai labai gerai provokuoja. Ir šiandien ir visą karjerą, kiekvieną sezoną, aišku, Arminas Rubutis nelabai patenkintas. Šiaip priešininkų visų Lietuvos krepšinio lygoje, kuriems tenka žaisti su Žalgiriu, Paulius Jankūnas nėra tikrai labai mėgstamas varžovas, nes moka ir taip pagudrauti, įtikinti teisėją. Pavyzdžiui, olimpinėse žaidynėse buvo šiek tiek kitokia linija nubrėžta ir ten Pauliui Jankūnui sunkiau sekėsi prisitaikyti, daugiau pražangų jam švilpė puolime ir nebuvo lengva, bet aišku ir be šio aspekto Jankūnas turi labai daug ką pasiūlyti aikštelėje, tikrai nėra taip, kad vien provokuoja pražangas ir nieko daugiau nepadaro jam. Kaip ten bebūtų, praėjęs sezonas Eurolygoje buvo sėkmingiausias asmeniškai, kalbant apie jo statistinius rodiklius per visą karjerą iki šiol. Lukas Lekavičius ir toliau bando greitinti Žalgirio žaidimą. Slysta baudos aikštelėje Lima ir Diksas. Reikia sustabdyti žaidimą ir pavalyti parketą. Vytautas Šulskis grįžė į aikštę, na dabar reikia ir Juventus komandai lyderio, kuris galėtų patemti komandą į priekį, galbūt jis prasižengęs jau tris kartus. Tikrai rimta bėda Antanui Sireikai. O Paulius Jankūnas sėdasi palsėti. Šarūnas Jasikevičius aikštelę gražina Broką Motumą. Galbūt antrasis jo dublis šiuose rungtynėse bus sėkmingesnis. Nes na, klubas patikėjo Broku Motumu po labai banguoto sezono. Nusprendė pasinaudoti klubo pliusu, tą opciją leidžiančią išlaikyti žaidėją dar metams. Ir Australas liko Žalgiryje, nes finalo serijoje prieš Neptūną žaidė visai neblogai. Nors viso sezono eigoje kritikos Brokas Motumas tikrai susilaukdavo. Luko Lekavičiaus tritaškis ir tie minus 16 tirpsta labai greitai. Jau liko tik 3 taškų deficito Žalgiriui. Antanas Reika nepaisant to sėdė kol kas visai ramiai ir bendrauja su Žydrūnu Urbonu. Nes Reika, mes žinome, kad ir šiaip yra gan santūrus strategas. Na, labai įdomu, kaip seksis šiame sezone Lukui Lekavičiui. Vasarą praleido dirbdamas ne su rinktine, o individualiai. O čia prameta Džemaras Diksas iš pokrepčio. Lekavičius iš karto dar viena greita Žalgirio taka, kuri po to jau tampa pozicinė. Vestermanas. Prieš Diksą Limos dar viena užtvara, vėl du prieš du, kaip ir mėgsta šie krepšininkai rungtyniauti. Dar viena klaida, Diksas skuodžia į priekį ir praranda kamuolį. Lima tikrai nėra tas vidurio polėjas, kuriam įmėtinės kamuolius ant ūso žaisti nugarai krepšinės. To jis beveik nedaro ir to iš jo nemanau, kad ir reikalaus Šarūnas Jasikevičius. Užduotis vidurio polėjai visiškai kitokios ir kartais net keista, kad bando prašyti to kamuolio Augusto Lima sužaisti nugarai krepšį. Turint pajėgius gynėjus, iš tiesų du prieš du atrodo kaip racionalesnis variantas. Juventus gražiai taka, čia Pukaičio puikus perdavimas, Vytautas Šulskis jį maksimaliai išnaudoja, du taškai su pražanga. Na, reikia nepamiršti, kad Vytautas Šulskis ir Vaidas Čepukaitis tikrai puikiai jaučia vienas kitą dar po praėjusio sezono, kaip ir Gytis Rutavičius, trys krepšininkai žaidė Prienų Birštono Vytauto komandoje praėjusiame sezone. Kol kas Žalgiris žaidė be Roberto Javtoko, dabar jis jau aikštėje, taigi kol kas tikrai platus tas pasirinkimas Šarūnui Jasikevičiui ir jis renkasi daugelį savo priekinės linijos krepšininkų, kuriuos naudoja aikštėje šiandien. Ne taip jau ir dažnai matomas vaizdas krepšinėje, kad panaudoti būtų trys vidurio polėjai per mažiau nei pusantro kėlinio. Juolab, kad nei vienas iš jų neturi rimtų problemų su asmeninėmis pražangomis. Artūras Milaknis vėl sėkmingai atitrūksta nuo Gyčios ir Rutavičiaus. Metimas netaiklus, kova dėl kamuolio laimi Čepukaitis. Šulskis bėga į priekį. Bet vėlgi, Žalgiris viską padarė gerai, išvedė Artūrą Milaknį prie trijų taškų zonos. Na, derinys toks, koks ir turėjo būti, tiesa, nepataikė šį kartą Artūras Milaknis. Ir Edgaras Ulanovas netrukus pasirodys aikštėje. Būtent vietoje Milaknio, o Brokas Motumas prasižengė. Vestermanas tarsi išvarė išmušė kamuolį iš Šulskio rankų, Tomas Jasevičius pamatė kontaktą paskui.
Žalgiriui jau ketvirtoji komandinė pražanga, tikrai per trumpą laiką, per 4 sužaistas minutes. Kol kas Juventus ekipa pažeidusi taisyklės tik sykį antrajame kelinyje. Jevtokas gražina kamuolį žaidimą, Kevinas Pangosas, Edgaras Ulanovas, Brokas Motumas ir Leo Vestermanas. Toks dabar yra Žalgirio komandos penketukas. Juventus žaidžia su Šulskiu, Sirutavičiumi, Čepukaičiu, Diksu ir taip pat aikštėje yra Aaronas Bestas. Ir stojo gintis aikštė Utenos Juventus komanda, Brokas Motumas pagaliau pelno savo pirmuosius taškus. Po 3 pramestų tritaškių po krepšių pavyksta atsidaryti Australų ir štai dabar pats traukia kamuolį. Bet ne komandos draugams į rankas. Rikošetas nuo krepšio į rankas Vytautui Šulskiui. Reikia dabar Žalgiriui išsirinkti savo žmonės, tą padaro laiku. Edgaras Ulanovas prišoka prie Džemaro Dikso. Džemaras Diksas, Vaidas Čepukaitis keliauja po krepšių, perdavimo jam nėra, bet yra Gyčiui Sirutavičiui, kuris pataiko dar kartą iš toli. Antrasis jo tolimas metimas, 6 taškai yra Sirutavičiaus sąskaitoje, Edgaras Ulanovas priverčia prasižengti savo varžovą. Kol kas Ulanovas dar be taškų, bet dabar galės pelnyti juos nuo baudų metimų linijos. Ir tai darys žalgirietis po reklaminės minutės per traukėlės. Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Pirmauja Juventus ekipa. Kol kas rezultatyviausiai. Arminas Rubutis žaidžia pelnės 9 taškus. Tiesa, yra prasižengęs jau 3 kartus. Ir Džemaras Diksas taip pat yra surinkęs 9 taškus. 7 taškai Vytauto Šulskio sąskaitoje. Na, bet Juventus komanda ir toliau. Pirmauja 7 taškų skirtumų, na, nebe 16, kai buvo dar pirmajame kėlinyje. Bet kol kas tikrai Juventus žaidžia, na, solidžia pirmoje rungtynių pusėje. Kitaip ir nepasakysi. Prie baudų metimų linijos. Edgaras Ulanovas prieš jį buvo prasižengta prieš minutės pertraukėlę. Ir Ulanovas turi galimybę pelnyti savo pirmuosius taškus šiame mače. Na, Žalgirio gretose kol kas Paulius Jankūnas yra pirmas pagal taškus, pelnęs 7. Ulanovas žmogus, su kuriuo labai didelės viltys siejamos, pasirašytas naujas kontraktas dar praėjusio sezono pabaigoje. Ir dabar jau Edgaras Ulanovas yra pagrindinis lengvasis kraštas, netgi be didesnės konkurencijos. Tokio kito tikro trečio numerio Žalgiris tarsi ir neturi. Juolab, kai atsisveikino su Vyteniu Lipkevičiumi. Ulanovui praėjęs sezonas buvo sėkmingas. Žiūrėsime, ar bus padaręs pažangą šiemet. Žmogus, kuris buvo ant ribos tarp patekimo į olimpinę Lietuvos rinktinę. Robertas Jevtokas atkovojo kamuolį, tačiau gerokai žemesnis Aaronas Bestas sugeba apsiginti nuo Jevtoko išpolio. Puikus blokas ir Aaronas Bestas jau organizuoja savo komandos ataką. Štai taip, neseniai buvo blokas, dabar jau pats įžaidinėjo kamuolį, nepaisant to, kad man panašu, kad ne toje pozicijoje rungtyniauja, labiau antroje, pirmoje Džemaras Diksas ir Kevinas Pangosas perimo kamuolį, priverčia prasižengti varžovą. Labai nevykusi pražanga, Pangosas jau pradėjęs 2 žingsnį ir na, Aaronas Bestas nelabai ką galėjo be padaryti žalgiriečiai šioje situacijoje, prasižengęs dar šiurkščiau ir nesportinę pražangą užsidirbtų. Na, pirmas profesionalus sezonas, mokymosi procesas, reikės priprasti prie įvairių niuansų, kurie yra visiškai kitokie europietiškame profesionaliame krepšinyje. Na ir šiandien kol kas nei Parkeris, nei Bestas taškų nėra pelnė. Tas adaptacinis periodas dar vyksta, skirtingai nei Diksas. Kaip ir minėjome, jis kol kas rezultatyviausias ekipoje ir tikrai, na, solidžiu žaidimu pasižymi per tas pirmasis 2 rungtynes. Paklajojas po Europą jau savo didžiąją karjeros dalį. Žaidė ir Latvijoje, ir Graikijoje, ir Kipre. Praėjusį sezoną, kaip jau minėjome, praleido Rumunijoje. Sirutavičius dar viena klaida, perima kamuolį Vestermanas, greita ataka ir 2 9 numerių dvikovą laimi Leo Vestermanas.
ir perėmęs kamuolį ir pelnęs du lengvus taškus iš pokrepčio. Kritinis momentas, sakyčiau, Juventus komandai skirtumas ištirpo iki vos vieno taško, čia vėlgi ties klaidos riba. Šarūnas Jasikevičius įsitikinęs, kad kamuolį lietė paskutinysis Juventus krepšininkas. Bet faktas, jog intensyvumas dabar gynyboje yra visiškai kitoks. Juventus kur kas sunkiau įžaisti kamuolį, nebėra ir tų greitų atakų. Na ir dabar būtent tam pasirodo aikštėje Dovis Bičkauskis, kad būtų lengviau šiek tiek persivaryti kamuolį varžovo aikštės pusę, kad tas žaidimas būtų labiau organizuotas. Gytis Sirutavičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo, nes Sirutavičiaus stiprybė yra būtent tolimi metimai, o ne kamuolio įžaidimas. Dabar viskas gražu. Parkeris pataiko iš trijų taškų zonos, po ilgos pertraukos Juventus pelno taškus, Parkeris savo pirmuosius šiandien. 40-36, Leo Westermanas. Daug aikštės gynybos. Matome, Utenos Juventus nieko naujo. Praėjusį sezoną irgi vadovaujant Antanui Sireikai dažnai taikydavo zoninę gynybą. Prieš šių metų Žalgirį tai gali būti rizikinga, nes snaiperių tikrai yra. Bet šiuo atveju žalgiriečiai supančioti ir nieko nepavyko susikurti. Pangosas pataiko, tačiau jau po laiko. Na tikrai puikus tritaškis, bet jis nebus įskaitytas. Tomas Jasevičius, vyriausiasis rungtynių teisėjas, yra užtikrintas, net peržiūros jam nereikia po laiko. Atakavo iš trijų taškų zonos Pangosas, na žiūrint į pakartojimą, atrodo, kad būtent taip. Diksas. Čia Pukaitis, palei tritaškio liniją, juda kamuolys. Aronas Bestas, vienas prieš vieną, per Westermaną metą kairė rankis krepšininkas. Sunkiau darosi susikurti gerus metimus Juventus komandai. Dabar jau panašu, kad asmeniškai bandys išsirinkti savo žmonės su teniškiai. Kamuolys atitenka svečiams. Nepatenkintas Žalgirio arena, nepatenkintas Robertas Javtokas. Ir Renaldas Eibutis netrukus bus gražintas į žaidimą. Na, trenerių dvikova šiandien irgi yra įdomi. Šarūnas Jasikevičius, Antanas Sireika. Na, tokių yra visokių povandeninių srovių ir po Šarūno Jasikevičiaus autobiografinės knygos. Dabar jau Dovis Bičkauskis įžaidžia kamuolį. Diksas 8 sekundės atakai, išsiveda Broką Motumą ir žais vienas prieš vieną. Logiškas sprendimas, metimas pro šalį. Australas kamuolį atkovoja, bet drausmingai į gynybą grįžta Juventus. Na, panašu, kad ir atkovotų kamuolių statistika pagerino, kaip reikiant, Žalgirio ekipa. 14-11, Juventus vis dar pirmauja, bet vienu metu ta persvara buvo gerokai didesnė. Čia gražus blokai, kuriuos jau pamatėme. Jais žalgiriečius apdalino Juventus amerikiečiai, Spenceris Parkeris. Ir čia matote, kaip Aronas Bestas gesino kur kas aukštesnio Roberto Javtoko metimą. Na, Javtokas jau atrodo, kad nebesitikėjo, kad kažkas gali jau nupūsti jo metimą. O čia Pangosas pataiko iš trijų taškų zonos. Na ir kol kas Žalgiris šiandien panašus į snaiperių komandą, ko trūko praėjusiame sezone. Ir vis tik matėme vėl Juventus zoninę gynybą. Prieš ją pavyksta sukurti progas mesti į krepšį teisingam žmogui, Kevinui Pangosui. Manau, kad Juventus labiau norėtų matyti metantį, kad ir Edgarą Ulanovą, kuris pataikyti gali, bet nėra toks super snaiperis. Arba Broką Motumą, kuris šiandien mėto pro šalį tritaškius, tačiau tikrai ne Keviną Pangosą. Jis jau pataikė du tritaškius iš trijų ir taip pat abu savo mestus dvitaškius metimus. Juventus dabar klysta. Akivaizdi vidurio linijos taisyklė, na, akivaizdžiai pažeista. Pirma keitimo Šulskis ir Sirutavičius. Starto penketo žaidėjai grįžta į aikštelę, Parkeris su Bičkauskiu sėdasi ant suolo. Pirmajame mače Žalgirį baudė Lietkabelis tolimais metimais, pataikė 12 iš 27, 44 procentų pataikymas. Patys žalgiriečiai pataikė 7 iš 21 ir čia buvo jau didžiausias Artūro Milaknio nuopelnas, 4 iš 6, na ir Leo Westermanas taip pat pataikė 2 iš 3. Dar vienas tolimas metimas priklauso Renaldui Seibučiui, 1 iš 4, dabar būtent Seibučio metimas, tiesa dvitaškis tikslo nepasiekė, kovojo kamuolį Žalgirio ekipa, dar vienas ekstra šansas čempionams. Pangosas ir vėl pataiko Roberto Javtoko puikiai užtvarą. Kevinas Pangosas įsiliepsnojo, jeigu buvo gan tylus pirmose rungtynėse ir gal jautė tos mikrotraumos padarinius, tai šiandien Slovenijos pilietybė turintis kanadietis
Jau atsiskleidžia visų gražumus. Rutavičius palei galinę liniją. Džemaras Diksas irgi bando atsakyti tritaškiu. Netaikliai Urbutis pamuša kamuolį Šulskiui. Juventus turi vėl 14 sekundžių atakai. Taip, dar viena galimybė Juventus ekipui. Urbučio užtvara ir štai toks perdavimas. Na, šiandien ne pirmą kartą taip matome Juventus amerikiečius klystant ir ypatingai Erna Besta. Kevinas Pangosas ir jo statistika šmestelėjo jūsų ekranuose. Žalgiris jau pirmauja. 41-40 prasidėjus paskutinį antrojo kėlinio minutį. Rokas Matomas bando atsidengti Pangosas. Perdavimą gauna dar vienas metimas. Na, dabar atrodo, kad galbūt šiek tiek ir persistengė. Ne, geras metimas. Iš tikrųjų, ritmą pajautus, visiškai geras metimas. Ir čia jau gal akmuo labiau į Juventus daržą, kad lengvokai leidžia priimti kamuolį Kevinui Pangosui, matydami, ką jis jau uždarinėja šiuose rungtynėse. Renaldas Seibutis, dabar jis vienas pats veržiasi iki pat krepšio, pražanga, Seibutis stoja prie baudų metimo linijos. Na, Žalgiris panašu, kad jau pajautė tą savo žaidimą antrojo kėlinio pabaigoje ir pirmauja 41-40. Atrodo, kad apskritai priekyje šiandien Žalgirio dar nematėme. Kevinas Pangosas šiandien 13 taškų, 3 taškai 2 iš 4. Kol kas rezultatyviausias rungtynių krepšininkas ir vienintelis pelnės 2-ženklių taškų skaičių. Kito tokio kol kas šiuose rungtynėse nėra. Ir prie baudų metimų linijos Renaldas Seibutis. Paulius Valinskas debiutuos Kauno Žalgirio pagrindinėje komandoje štai dabar. Pusę minutės lieka iki pirmosios rungtynių pusės pabaigos. Suteiks poilsio turbūt Seibučiui, jeigu šis pataikys antrąją baudą. Tai daro ir Lietuvos rinktinės gynėja keičia... Ne, vis tik keičia Keviną Pangosą. Atsikvėpti gauna šių rungtynių Žalgirio lyderis, Pauliui Valinskui plojimą, jo debiutas, žaidėjas perspektyvus ir tikrai įdomus, labai stiprus individualiai. Turi tai, ko kartais trūksta Lietuvos perimetro žaidėjams, žaidėjams atakuojantiems gynėjams, žaidimą vienas prieš vieną gerą driblingą ir galimybę susikurti metimus savo. Mesti po driblingo į krepšį. Gytis Rutavičius meta iš 3 taškų zonos per varžovo rankas, metimas netaikus ir paskutinioji taka priklauso Žalgiriui. Antrajame kėlinyje iš 3 taškų zonos Seibutis, metimas netaikus ir pavyksta pataisyti netaiklų komandos draugo metimą Edgarui Robertui Javtokui. Taip, 2 taškai, pirmieji Javtoko taškai, 45-40, toks rezultatas yra po pirmosios žaidimo pusės. Na, Žalgiris antrajame kėlinyje iš tikrųjų buvo kitoks, gynyba visai kitokia, jeigu per pirmąjį ketvirtį praleido 27 taškus. Per antrą Juventus pelnė tik 13, bet intriga niekur nesitraukė, tad būtinai likite su mumis ir po ilgosios pertraukos. Lygiai prieš mėnesį, aišku, tikimės, kad mūsų daugiausia. Gal ne visi praleidote pasaulinį planų surašymą. Grįžtame į Žalgirio areną, čia po 2 kėlinių Kauno Žalgiris antrojo turo TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse pirmauja prieš Utenos Juventus 45-40, nors 2 kėliniai buvo tikrai permainingi. Juventus pirmavo 27-11 pirmajame kėlinyje, bet Žalgiris susijėmė, surimdėjo, galima sakyti, gynyboje. Šiek tiek sunkiau pasidarė Juventus susikurti metimus, o puolime aikštės šeimininkus į priekį truktelėjo. Visų pirma Paulius Jankūnas, o po to buvo Kevinas Pangosas. Čia matote Juventus lyderio asmeninę statistiką. Žaidėjas Džemaras Diksas per 2 kėlinius 9 taškai ir taip pat 4 rezultatyvus perdavimai. Daro iš tikrųjų tai, ko ir reikia. Juventus komandai iš lyderio, iš atakų organizatoriaus ir pats aštrina žaidimą ir skirsto kamuolius. Apie Keviną Pangosą pakalbėjau, jis iš tikrųjų suspindėjo. Pirmą kartą žaisdama Žalgirio arenoje oficialias rungtynės pelnė 13 taškų, žaidė ir žaidėjo ir atakuojančio gynėjo pozicijoje, pataikė visus 3 savo 2 taškius, 2 tritaškius iš 4 ir labai daug problemų pridaro Juventus komandai. Na, tose situacijose, kai aukšta ūgis pastato užtvarą, iškart po tos užtvaros Pangosas staigiai metai krepšį, reikia matyti adaptuotis Juventus, kažkaip keisti savo gynybą, daugiau stepautų, daugiau susikeitimų, nes jeigu taip toliau leis mėtyti, Pangosas jau šiandien, manau, nesustos, jis jau pajuto ritmą. Ir šiaip yra geras snaiperis, taigi iš tiesų, manau, rubinėje Antanas Reika daugiausiai ir kalbėjo apie štai šio kanadiečio priežiūrą. Kevinas Pangosas 5-tuke, taip pat kaip ir Edgaras Ulanovas, Paulius Jankūnas, Robertas Javtokas ir taip pat Renaldas Seibutis, dar Žalgirio komandos 5-tuke, kalbant apie Vytauto komandą, Vytautas Šulskis, taip pat Džemaras apie Juventus komandą, Vytautas Šulskis. Gal ir Vytauto, nes Šulskis, jeigu lyderis bus Vytauto komanda. Praėjusiame sezone, žinoma, Vytautas Šulskis žaidė Vytauto gretose, Vaidas Čepukaitis, Vytautas Šulskis, taip pat ir Arminas Urbutis.
Ir du legionieriai, tai yra Džemaras Diksas ir Aaronas Bestas. Toks yra Juventus komandos penketas, kuris pradėjo trečiąjį kėlinį. Gražina kamuolį žaidimo žalgiriečiai ir Renaldas Seibutis. Prie trijų taškų zonos dabar jau Kevinas Pangosas, na, žaidėjas, kurį tikrai reikia prižiūrėti, kaip ir Rytį tu minėjai, bet jis vis tiek siaučia pradėjo tą siautimą antrojo kėlinio pabaigoje. Panašu, kad pertrauka tikrai neišmušė jo iš ritmo ir neišbalansavo niekiek. Ar čia dabar jau nelabai ką ir be pasakysiu Juventus komandai, susikeitimas ginamaisiais buvo, čia Pukaitis liko su Pangosu, Pangosas metė per centrą ir tiesiog pataikė čia jau krepšininko meistriškumas ir daryk tu ką nori, jeigu tokius metimus pataiko. Dar ir kamuolį perimti pavyksta Pangosu, išvengia varžovo pražangos ir išvedai priekį Renaldą Seibutį. Dar vienas puikus Kevino Pangosu žaidimo epizodas, nes jau matėsi, kad du Juventus krepšininkai šoks ant jo, kad prasižengtų, sustabdytų greitą ataką, laiku atsikratė kamuolį ir Žalgiris 4-0 pradeda trečiąjį kėlinį. Taip, ir iš karto persvaro šoka iki 9 taškų, 49-40, Antanas Sireika kol kas ramus, minutės pertraukėlės nėra, žinoma, dar niekas. Taip blogai nėra, bet na, tokie pirmieji pavojaus signalai trečiajame kėlinyje yra. Čia Roberto Jeftoko pražanga. Reikia suprasti, kad Šarūnui Jasikevičiui patiko tą trumpa Jeftoko atkarpa iki pertraukos. Starto penkete žaidė Lima, pirmasis jį keitė Kavaliauskas, bet trečiąjį kėlinį pradeda aikštelėje Jeftokas. Na, būtent antrojo kėlinio pabaigoje Žalgiris spurtavo ir persvėrė rezultatą. Robertas Jeftokas tuo metu buvo aikštėje, čia gražinamas kamuolys į žaidimo Šulskis. Prie trijų taškų zonos Arminui Urbučiui, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Urbutis Diksui, Diksas mino šoninė linija, patenkinto Šarūnas Jasikevičius. Na, pastebimai pagerėjo Žalgirio komandos gynyba. Prisiminkime tai, kad per pirmąjį kėlinį praleido 27 taškus, atrodo. Taigi per dabar tą laiką po to praleido netiek jau ir daug. 13 taškų. Ulanovas. Stato užtvarą Paulius Jankūnas. Taip net pasitiksliu 29, per pirmąjį kėlinį praleido, per antrąjį tik 11. Jankūnas, Šulskis nespėjo pakelti rankos, Paulius Jankūnas suteikė Žalgiriui jau dviženklį pranašumą. Na, atrodo, kad Juventus šeimininkavo Žalgirio arenoje galbūt 13 minučių, po to prasidėjo Žalgirio pučistinis perversmas ir išverčia iš sosto po truputį svečius. Žinoma, negalime dar jokių būdų nurašyti Juventus. Reikia tiesiog nutraukti tą taškų badą. Vaidui Čepukaičiui nepavyksta to padaryti. Ir Renaldas Seibutis antrąjį kartą trečiajame kėlinyje skuodžia į priekį greitos atakos maigalyje. Šį kartą spėjo sugrįžti Juventus ekipa. Du krepšininkai blokavo Renaldas Seibutį, be pražangų, čia Seibutis prie trijų taškų zonos puikiai dabar skirsto kamuolį Žalgiris, nepataiko Paulius Jankūnas. Būtų patogiau, man atrodo, iš karto pagavus mesti tritaškį, po to sumušimo jau pats save pastatė į nelabai gerą padėtį. Negerai buvo kojos paruoštos metimui Pauliui Jankūnui, o Arminas Urbutis nedvejoja. Meta tritaškį ir pataiko. Urbučio labai reikia indėlio komandai. Jis dabar jau su 12 taškų tampa rezultatyviausiu. Jo žaidimo laiką patrumpino 3 asmeninės pražangos pirmoje rungtynių pusėje. Beje, Džemaras Diksas taip pat yra prasižengęs 3 kartus. Tai tokios šiokios tokios bėdos yra Antanui Sireikai. Būtent pražangos dviejų rezultatyviausių komandos žaidėjų šiandien. Tai yra Urbučio ir Dikso. Čia iš 3 taškų zonos pataiko tas pats Džemaras Diksas. Ir dabar jau abu, apie kuriuos kalbėjau, tai yra Diksas ir Urbutis, yra pelnę po 12 taškų. Labai greitai atsitėsi Juventus, atrodė, kad krenta į duobę, buvo minus 11, dviem tritaškiais išlygina kėlinio rezultatą. Antanas Reikos auklėtiniai, Robertas Jeftokas, tokius metimus reikėtų realizuoti, proga labai gera. Tokius savo nebūdingų stiliumi atakavo dabar Robertas Jeftokas, Diksas prie trijų taškų zonos. Prieš pabaigą jau net ir įprato tos iš apačios tokius metimus mesti, kai nebeliko galbūt tiek daug atletiškumo, dėjimų iš viršaus ir galingo žaidimo po krepšių tenka prisitaikyti. Robertui Jeftokui, Vytautas Šulskis ir 3 Utenos Juventus tritaškiai paėliui. Štai taip labai greitai sumaišo kortas Žalgiriui. Šarūnas Jasikevičius prašo minutės per traukėlės. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiam. Mineralų. Tetetet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną bilietą, prašau.
Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Astaigus Juventus tritaškių kliūksnis labai greitai leidžia atsitiesti Antano Sireikos komandai. Buvo 11 taškų deficitas ir po štai šių Urbučio, Dikso ir Šulskio šūvių beliko jau tik minus 2. Tikrai galima pagirti Utenos Juventus komandą, kaip ji šiandien rungtyniauja, nepaleidžia varžovų toliau. Na ir patys pirmavo tikrai didžiulių skirtumų, 16 taškų skirtumų dar pirmajame kelinyje. Ir tiek antrajame, tiek trečiajame tikrai yra bent jau arti varžovų. Jeigu šiek tiek paleido trečiajame kelinyje, tai iš karto priartėjo tolimais metimais. Dabar 2 taškai skirio komandas ir Žalgirio komandos atsakymas. Yra korekcijų Žalgirio penkite po tos pertraukėlės. Augusto Lima ir Leo Westermanas aikštelėje. Kevinas Pangosas dabar jau bravo Vaidui Čepukaičiui už tikrai puikiai gynybą. Neleido iškišti perdavimo varžovui. Čemaras Diksas iš karto Vaidui Čepukaičiui. Čepukaitis stringa varžovų gynyboje ir praranda kamuolį. Baudžiamas pražanga puolime Vaidas Čepukaitis. Jam tai yra trečioji asmeninė. Leo Westermaną dabar nusistūmė Vaidas Čepukaitis, įsirėžė į Leo Westermaną. 51-49, 5 minutės 58 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Pangosas. Paulius Jankūnas prieš Arminą Urbutį, Edgaras Ulanovas prašo kamulio nugarai krepšį. Šiandien taip atrodo mažokai tokių kamulių gauna šiek tiek toliau ir pataiko Edgaras Ulanovas. Juventus atrodo kažkiek rizikuoja ties Edgaru Ulanovu ir leidžia jam išmesti kamulį gan laisvai. Jeigu pirmieji metimai tikslo nepasiekė, tai po šio šūvio galbūt ir signalas Juventus komandai, kad Ulanovą reikia prižiūrėti atidžiau. Žalgiriui reikia prižiūrėti Arminą Urbutį. Šiandien jis meta gan taikliai, dabar metimas per trumpas, Kevinas Pangosas jau varžovo aikštelės pusėje. Ir Lima vėlgi 2 prieš 2 šį kartą nusprendžia atlikti perdavimą Edgarui Ulanovui ir Ulanovas pelno 5 tašką iš eilės ir didina Žalgirio komandos pranašumą iki 7, 56-49. Vytautas Šulskis prieš Edgarą Ulanovą. Ulanovas ne tik puolant, bet ir ginantis dabar dirba kaip reikiant. Spaudžia Vytautą Šulskį, tikrai pakankamai pavojinga žaidėja Juventus komandai atakuojant. Šiandien Šulskis pelnė jau 10 taškų. Perdėmas po krepšių ir dar 2 taškai. Ir vėl tas pats Vytautas Šulskis, dabar jau 3 tokie banginiai, galima sakyti. Ne, šį kartą Arminas Rubutis, tai pelno taškus. 14 kamuolį būtent jam. 14 taškų yra Urbučio sąskaitoje, Diksas 12, Šulskis 10. Westermano perdavimas, na, toks šiek tiek per stiprus. Iš 3 taškų zonos nepataiko šį kartą Kevinas Pangosas ir iš karto Juventus komanda ramina. Žaidimą stabdo šiek tiek rungtynių tempą. Jau kelintą kartą poiliui Vytautas Šulskis su kamuoliu pereina į varžovo aikštės pusę, tai bandoma gal kažkiek pataupyti Džemaro Dikso energiją. Tai Džemaras Diksas dabar praranda kamuolį baudos aikštelėje, ten atsargiai elgiasi su kamuoliu. Juventus komanda suklydo jau 15 kartą. Jeigu rungtynių pradžioje žalgiriečiai klysdavo dažniau, tai dabar Utenos Juventus turi problemų, praginant kamuolį. Reklaminė minutės pertraukėlė, Žalgiriui pirmaujant 5 taškais. Nu kaip jie šitai, nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes. Change your soda. Žalgirio komanda dabar jau priekyje, Edgaras Ulanovas. Timtelėjo komandai priekyje, po to, kai minutės pertraukėlės paprašė Šarūnas Jasikevičius, Edgaras Ulanovas pelnė 5 taškus iš eilės, pataikė štai šį tolimo metimą, kai šiek tiek vangiai gynėsi Juventus komanda, na ir po to pridėjo dar 2 taškį. Štai taip, prasiveržęs ir apgavęs Arminą Urbutį.
Na, šiandien Elgiras Ulanovas savo pozicijoje tarsi ir neturi didelio pranašumo. Dažniausiai prieš jį gynasi Vytautas Šulskis, tad ir nematome tų gan įprastų Lietuvos krepšinio lygoje Edgaro Ulanovo pacentravimų puskablių. Na, prieš Šulskį tikrai nėra lengva žaisti nugarai krepšį. Edgaras Ulanovas taškus renka veidų į krepšį. Matėme tritaškį, matėme ir prasiveržimo. Dabar jį pakeitė Artūras Milaknis. Lukas Lekavičius taip pat aikštelėje. Ir žinoma, Vytautu Šulskiu irgi sunku. Dabar jau visai kitoks žaidėjas. Jį reikia medžioti prie trijų taškų zonos. Skirtingai nei Edgaro Ulanovo, atrodo, kad tuos nurodymus Vytautas Šulskis turi, bet šį kartą dar vienas tritaškis. Leo Vestermanas pataiko iš trijų taškų zonos, penktasis prancūzo taškas, kurį pelno jis šiuose rungtynėse. Ir šioje atkarpoje nebejoju, kad Žalgiris vėl stengsis išnaudoti Artūrą Milaknį. Bus daug užtvarų be kamuolio jam, pakilimų prie tritaškio linijos, prabėgimų palei galinę liniją. Nes Milaknis yra žaidėjas, kuris tau gali per labai trumpą atkarpą, per 2-3 minutės duoti itin daug. Labai daug tritaškių ir be abejo, kad Šarūnui Jasikevičiui toks krepšininkas tikrai tinka. Žydrūnas Urbanas beje prieš rungtynes kalbėjo, kad tikrai anksti prasidėjo šis TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos sezonas ir trūksta turbūt visoms komandoms dar laiko pasiruošimui. Na, tikrai nėra pačios geriausios formos ir geriausio savitarpio supratimo ir tai tikrai jaučiasi dar žiūrint. Na, Žalgiris šiandien žaidžia tokiomis atkarpomis. Tikrai gera buvo antrojo kelinio pabaigoje, gera buvo ir na, dabar neseniai atkarpos suregsta, kuri dar galbūt galėjo testis, bet nepataiko. Leo Vestermanas 59-53. Džemaras Diksas. Šį kartą jau pats persivaro kamuolį varžovo aikštės pusę, o po to iš trijų taškų zonos pataiko Arminas Urbutis. Šiandien jaučia savo ranką, jaučia metimą ir gana dažnai atakuoja iš trijų taškų zonos ir 17 taškų jau yra Armino Urbučio sąskaitoje. Na, ko gero dirbo vasarą nemažai ties šiuo žaidimo elementu. Arminas Urbutis, na, visada garsėjo kaip žaidėjas, kuris tikrai gali pataikyti, bet daugiau mes davo iš vidutinių nuotolių šiandien. Mėto tritaškius ir svarbiausia labai užtikrintai, tai daro vos tik gavęs kamuolį nedvejoja. Akivaizdu, kad na, jeigu nebūtinai dirbo ties tuo, tai Antanas Reika bent jau yra davęs nurodymą drąsiai mesti visada, kai tik bus galimybė. Prieš paskutinę, trečio kėlinio minutę prasidėjo. Galbūt mėto taikliau nei Artūras Milaknis, kuris neseniai dar viename tritaškį prametė. Šiandien mėto taikliau, bet ko gero ilgainiui nebus tie rodikliai Urbučio geresni sezono metu nei Milaknio. Ir Paulius Jankūno perdamas prie trijų taškų zonos, Lukas Lekavičius nusprendžia verštis pražanga Vaidui Čepukaičiui. Ketvirtoji pražanga jau Vaidui Čepukaičiui, pirmasis dabar jau rimtas pavojus yra Antanui Sireikai. Priverstinis keitimas, Rolandas Jakštas aikštelėje, taip pat nuo suolo pakilo ir Dovis Bičkauskis su Spenceriu Parkeriu. Čia Urbučio statistika. Matote, tritaškį kol kas nepriekaištingai 3 iš 3. Na, jeigu Žalgirį kažkiek nustebino žaidžiant su Lietkabeliu Žygimanto Janavičiaus akibrokštas 3 iš 3, tai šiandien lygiai taip pat, manau, gali galvoti apie Armino Urbutį. Na, ten Panevėžyje apskritai, net ir Simas Galdikas tritaškį pataikė. Taip, tikrai labai geras rungtynės sužaidė Panevėžio Lietkabelis. Na, pirmavo didžiulių skirtumų, šiek tiek išbarstė, buvo toks kritinis momentas, kai Žalgirio komanda išsiveržė į priekį. Pražanga, man atrodo, turėtų būti. Tikrai nenoriu būti teisėjų kritikų, bet Vestermanas perėmė kamuolį iš Gyčio Sirutavičiaus. Šis po to na, paskutinės vilties pražangą darė. Pamatysime pakartojimą ir galėsime aiškesnė nuomonė susidaryti, bet iš pirmo žvilgsnio man atrodė būtent taip. Žiūrėkime, Vestermanas jau ne pirmą kartą šiandien savo ilgomis rankomis kamuolį atima. Na, Sirutavičius laiko už kaklo. Nesupykite, nepagalvokite, kad esame šališki, bet turint omeny, kad toliau jau sektų Vestermano lengvi taškai. Na taip, neveltui atrodo nepatenkinti Žalgirio komandos treneriai. Tomas Jasevičius, vyriausiasis rungtynių teisėjas šiandien, Juozas Barkauskas ir Dalainis. Taip, prieš tai Vestermanui tada viskas yra teisinga, nes sportinė būtų buvusi jau po to. Ir čia tada atsiemo bet kokią kritiką, pražanga Leo Vestermanui, jeigu buvo išmušant kamuolį, viskas tvarkoje. Juventus taškai įskaityti ir komanda skiria jau tik vienas taškas, 59-58. Lekavičius, dar viena užtvara, Lima ir čia 2-2 nusprendžia pats pabaigti derinį Lukas Lekavičius. Atakuodamas Lima irgi buvo toks, galima sakyti, apylaisvis jau baudos aikštelėje, bet Lekavičius pats pelno 2 taškus ir Luko sąskaitoje 7 yra šiame mače. Tikrai pakankamai rezultatyviai žaidžia ir jis. Gytis Sirutavičius 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos.
5 dabar lieka, Sirutavičius per motumą, sudėtingas metimas ir 3 baudų metimai turėtų būti pražanga prieš Agytį Sirutavičių. Brokas Motumas persistengė spausdamas varžovą. Brokas Motumas visiškai prarado balansą po to Sirutavičiaus atšokimo atgal. Štai čia matote, vos ne parkrito pats, šoko, bandė atsitiesti ir prasižengė. Visiškai teisingas sprendimas, Sirutavičius gali išlyginti rezultatą. Kad ir kaip, tai keistai skambėtų, žinant tai, kad lieka tik 44 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos, žinant tai, kad žalgiriečiai pralaimėjo pirmasis rungtynės, Panevėžio Lietkabeliui, na ir Žydrūnas Urbonas prieš dvikovą kalbėjo, kad tikrai, na tai nebus Juventus komandai nauda, Žalgiris bus piktas čia savoje arenoje. Ir tikrai lengvo Juventus komandai nebus. Lengvo tikrai nėra, bet Juventusą tikrai galima pagirti. Juventus beje praėjusį sezoną laimėjo būtent Žalgirio arenoje reguliariojo sezono rungtynės, tad žino, ką tai reiškia. Na, žino, treneriai, klubo vadovai iš praėjusio sezono sudėties, kaip jau minėjai, likęs tik Arminas Urbutis ir Ugnius Nikitinas, bet Urbutis ir žaidžia šiandien atitinkamai gerai, kaip kapitonas ir antrą sezoną Utenoje žaidžiantis krepšininkas Motumas. Jį sustabdo kolektyvinėmis pastangomis Juventus žaidėjai, taip pat ir atkovoja kamuolį ir turi šansą netgi pasitikti ketvirtąjį kėlinį su nedidelė persvara. Na, prisiminkime ir praėjusio sezono pusfinalio seriją, kai tikrai Žalgiriui nebuvo lengvas riešutas Juventus ekipa, tikrai neturėjo pilnos sudėties, bet stengiasi kiek galėjo ir kovėsi iš visų jėgų kone kiekvienose rungtynėse. Čia suklysta Juventus komanda, iš karto atsiima kamuolį Gytis Sirutavičius, 4 sekundės lieka, Sirutavičius prieš Lekavičių protingą įžaidėjo pražanga, nes tai yra tik ketvirtoji komandinė ir lieka vos 9:10 iki trečiojo kėlinio pabaigos. Įmanoma per tiek laiko tikrai išmesti normalų metimą, bet reikia gero sujudėjimo, gerų užtvarų prieš kamuolį gražinant iš užribio. Į gynybą orientuotas Šarūno Jasikevičiaus keitimas. Milaknis ten užgniaužės tiesiog Armino Urbutį ir trečiasis kėlinys baigėsi. Utenos Juventus jį laimėjo 5 taškais, 21-16. Mes turime lygų rezultatą ir turėtų būti labai įdomus ketvirtasis rungtynių kėlinys. Man vieną biletą prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Šešiasdešimt vienas, lieka vos vienas kėlinys iki rungtynių pabaigos, na, bent jau turėtų tai būti, jeigu pratesimo šiandien neišvysime, kas kol kas labai realu, nes rezultatas visiškai lygus. Statistika, matote dabar savo ekranuose, kol kas Žalgiris meta, na, geriau nei varžovai ir tikrai tas trečiasis kėlinys visai buvo neblogas, na, čia skriaudžiami yra sirgaliai Žalgirio arenoje. 61-61, Dovis Bičkauskis su kamuoliu dabar, Arminas Urbutis, Gytis Sirutavičius žaidžia ir Rolandas Jakštas rungtyniauja ir Spenceris Parkeris. Spencerio vieno nebeturi, turi kitą šiame sezone Juventus ekipa. Žalgiriui
net ne visai gal stikčiau, kad buvo neblogas tas kėlinys, jis galėjo būti neblogas, galėjo būti lūžis, kai atitrūko kėlinio pradžioje iki 11 taškų, bet tada staigiai viską pakeitė 3 Utenos Juventus tritaškiai, nes buvome netoli to, kad Žalgiris perlaužtų rungtynes. Dabar bus priversti kautis iš visų jėgų dėl pergalės, čia dar ir praranda kamuolį, Juventus pirmauja. Tikrai labai įdomios nenuviliančios rungtynės, šiandien vienintelės vykstančios, TTT kazino Lietuvos krepšinio lygoje, rytoj jų bus daugiau. TV6 eteryje, 5 valandą, Pasvalio pieno žvaigdės prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Kevinas Pangosas, taip pat Augusto Lima, Edgaras Ulanovas, Paulius Jankūnas, kuris dabar atakuoja iš 3 taškų zonos ir nepataiko, bei Artūras Milaknis toks. Tai yra Žalgirio komandos penketukas, kuris pradėjo ketvirtąjį kėlinį, lemiamą ketvirtąjį kėlinuką, kurio metu kol kas pirmauja Juventus ekipo 63-61. Gytis Rutavičius prieš Artūrą Milaknį, du turbūt geresni puolimo asainiai gynybos. Ir čia stringa dabar varžovų gynyboje Gytis Rutavičius, greita Žalgirio ataka, Ulanovas priverčia prasižengti Spencerį Parkerį ir stos prie baudų metimų linijos. Ir Parkeris galbūt galėjo prasižengti prieš Ulanovo metimą šiek tiek anksčiau. Dabar jau visiškai po krepšiu Ulanovas pasiekė savo. Edgaras Ulanovas suklaidino varžovą klaidinančių judesių ir ėjimu į dešinę, pergudravo savo varžovą. 63-61 ir Edgaras Ulanovas prie baudų metimų linijos. Septintasis Ulanovo taškas. Kol kas įdomu tai, kad Žalgirio ekipoje vienintelis Pangosas pelnė dviženklį taškų skaičių, 15 taškų yra jo sąskaitoje. Juventus komandoje rezultatyviausias Urbutis 19, Tiksas 12, Šulskis 10. Pataiko Edgaras Ulanovas baudos metimo, 8 taškai dabar yra Žalgirio komandos polėjo sąskaitoje. Ir Džemaras Diksas. Prieš Keviną Pangosą, šiandien Pangosas žaidžia atrodo dažniau, į žaidėjo pozicijoje nei antroje, nei atakuojančio gynėjo vietoje. Taip, ne tiek daug buvo, 5 kartu su Leo Westermanu. Sirutavičius per Paulių Jankūną. Nepavyko padaryti to, kas buvo su Broku Motumu. Mažiau Jankūną patyrusi varžovą išmaudė, privertė prasižengti, metė 3 baudas, štai Paulius Jankūnas sugebėjo apsiginti švariai. Po to Sirutavičiaus pražanga stabdantį Žalgirio kontrataką, Juventus antroji komandinė. Ir Kevinas Pangosas gražins kamuolį žaidimą Artūrui Milakniui, gražina jį. Vėl Kevinas Pangosas. 20 sekundžių dar lieka Žalgirio komandos atakai. Laiko tikrai į Mares. Ir čia perdėmas prie 3 taškų zonos. Pašokdino Parkerį Edgaras Ulanovas. Na ir po to jau paleidęs varžovo neturėjo kito varianto, kaip išsigelbėti, tik pražanga. Spencerio Parkerio trečioji asmeninė, Juventus trečioji komandinė. 63-63. Kol kas Žalgirio ekipa nėra prasižengusi dar ketvirtajame kėlinyje, skirtingai nei Juventus komanda. Kaip tu ir minėjai, jau 3 pražangos per trumpą laiką, vos per 2 minutes. Na, žinant tai, kad apskritai Juventus turi bėdų šiandien su pražangomis. Čia Pukatis, tarkime, 4 pražangos, o čia pataiko puolimo lyderis šiame mače Žalgirio gretose. Kevinas Pangosas, 18 taškų jau yra jo sąskaitoje. Bando paspausti Juventus krepšininkus, dviese su Lima Pangosas gaudė Diksą. Juventus išsivaduoja, Arminas Urbutis pelno 2 taškus. Jo 21 taškas Armino Urbučio sąskaitoje, jis nebijotinai rezultatyviausias kol kas šiame mače. Pangosas. Vėl 2 prieš 2 su Lima, puikus perdavimas, na čia viskas kaip iš natų, puikus perdavimas ir Augusto Lima pelno 2 taškus iš pokrepčio. Didindamas Žalgirio pranašumą nuo 1 iki 3 taškų, 68-65. Žingsnis Spencerį Parkerį. Čia būtent tos pamokos, kurias reikia išmokti pradėjus profesionalo karjerą Europoje. Antanas Kavaliauskas antroje rungtynių pusėje kol kas dar nežaidė ir štai dabar ketvirtame kėlinyje prabėgus beveik 3 minutėms Šarūnas Jasikevičius leidžia į aikštę Kavaliauską. Na, panašu, kad kaip tu ir minėjai, Jasikevičius buvo patenkintas Roberto Javtoko darbų aikštėje.
gana daug rungtyniavo šis patyręs krepšininkas, Lietuvos rinktinės kapitonas, o dabar reikėtų sakyti buvęs kapitonas. Iš trijų taškų zonos Artūras Milaknis, metimas netaiklus, na čia jau iš karto suvaidimas tribūnose. Na, įpratę Žalgirio arenos gerbėjai, kad Artūras Milaknis, jeigu jau atakuoja, iš toli tai pataiko. Vienas iš penkių šiandien, dar vis taikiklis nesutvarkytas. Čia ta ataka, kuri baigėsi Armino Urbučio taškais. Pražanga polime Vytautui Šulskijui. Nusistūmė jis Artūrą Milaknį, toks arbitrų sprendimas. Ne, panašu, kad Arminui Urbučiui už netaisyklingai įstatytą užtvarą, tai ketvirtoji pražanga. Asmeninė, tai yra labai skaudų Juventus komandoje, čia pakartojimas, žiūrime. Judėjo, atrodo, Arminas Urbutis ir pečių stumtelėjo Artūrą Milaknį. 68-65. Na ir dabar jau ne tik Čepukaitis, bet ir Urbutis yra prasižengę po 4 kartus. Diksas, Parkeris, Bestas turi po 3 pražangas. Yra abu priekinės linijos žaidėjai po 4 pražangas, o lygiavertės pamainos šiems krepšininkams Antanas Reika neturi. Na, Rolandas Jakštas šiandien negadina vaizdo tikrai, bet tai yra vis tiek rezervinis žaidėjas, ne tas, kurį planuotų įtemptose rungtynėse paskutinėmis minutėmis Reika aikštelėje laikyti. Urbutis su 4 pražangomis lieka. Čia Pukaitis toliau ant suolo, tačiau Arminui Urbučiui reikės pasisaugoti. Edgaras Ulanovas jau prie baudų metimo linijos, Juventus išeikvojo komandinių pražangų limitą. Irgi šiandien didžiąją dalį taškų Edgaras Ulanovas pelno baudų metimais. Dažnai provokuoja varžovų pražangas ir dar kartą stoja prie baudų metimų linijos. Pirmąją baudą prameta, antroji yra taiklė. 69-65. Na, kuo toliau, tuo įdomiau. Rezultatas į Žalgirio pusę neauga, Juventus neleidžia varžovams atitrūkti. Kad ir koks svarbus momentas yra būtent dabar. Kai prisirinko Juventus pražangų, na ir kai Žalgiris bando perlaužti rungtynės savo naudingą linkmę. Tanas Kavaliauskas pripažįsta savo pirmąją asmeninę pražangą. 69-65 ir kamuolį į žaidimą. Reika visiškai ramus toliau šnekasi su Žydrūnu Urbonu, tarsi šiaip būtų susitikę kavinėje prie puodelio kavos, o vyksta šiaip kova dėl pergalės aikštelėje. Štai koks ramus strategas yra Antanas Reika. Antanas Reikos filosofija tokia ir yra, kad savo ramumu nori tiesiog tą ramumą įnešti ir krepšininkas. O čia ramumo trūksta Šarūnui Jasikevičiui. Tomas Jasikevičius skiria jam techninę pražangą. Emocingas Žalgirio vyriausiasis treneris. Na ir toliau gal ir šiek tiek sušvelnino toną, bent jau leksikoną pakeitė į labiau cenzūrinį, bet plonu ledu vaikšto Žalgirio strategas. Na, daugiausiai pilos gauna Juozas Barkauskas dabar. Jau čia aišku, kurį arbitrą galima labiau paspausti, Šarūnas Jasikevičius. Bet techninė pražanga buvo ir tų emocijų proveržių matėme anksčiau. Nebejoju, kad perspėjimas buvo dar prieš tai. Ir Tomas Jasikevičius visiškai teisingai sudrausmino Žalgirio strategą. Urbutis prie žemesnį pangos lieka, laiku atskuba į pagalbą Kavaliauskas. Dar kartą mūsų ekranuose paskutinioji. Čia ta pražanga, kuri supykdė Šarūną Jasikevičių. Edgaras Ulanovas bandė išmušti kamuolį. Epizodas diskutuotinas. Na, atrodo, Jasikevičius klausė, už ką. Jo nuomonė galbūt ir žingsniai tame epizode galėjo būti užfiksuoti. Žingsnių tai gal ir nebuvo. Čia klausimas, ar tikrai Edgaras Ulanovas lietė varžovo ranką, bet jau palikime tai praeityje. Juventus daug neišspaudė iš tos techninės pražangos, o kitoje aikštelės pusėje Žalgiris jau mėgaujasi tuo, kad Juventus greitai susirinko 4 komandinės. Antanas Kavaliauskas, šį kartą jis. Mes baudas. Rolandu Jakštu įrašyta antroji asmeninė pražanga. 69-66. Ir Antanas Kavaliauskas pataiko. Po ilgos pertraukos grįžęs į aikštę. 3 taškai yra Antano Kavaliausko sąskaitoje. Didina pranašumą iki 4 ir dabar iki 5. Buvęs Vilniaus Lietuvos ryto kapitonas. Dabar jau didžiausių varžovų, didžiausių priešų gretose. Sirutavičius taip pat ir Diksas, Šulskis, Čepukaitis žaidžia taip pat su 4 pražangomis ir Orlandas Jakštas.
Pangosas užklupo Džemarą Diksą. Kamuolio neperėmė, bet Juventus jau prarado 4 sekundės. Diksas žmogus turbūt, kurio rankose kamuolys saugesnis Antanui Sireikai, nes, kaip ir minėjome, labiau patyrė žaidėjas nei jo komandos draugai atvykę taip pat į Lietuvą iš kitų šalių, tarkime, Aaronas Bestas ir Spenceris Parkeris. Pirmieji sezonai Europoje šiems dviem krepšininkams. Bestas iš Kanados. Taip. Parkeris irgi amerikietis, pražanga įrašyta Edgarui Ulanovui ir stumtelėjo jis Vytautą Šulskį kovoje dėl pozicijos. Aišku, Gyčio Sirutavičiaus labai jau avantiūriškas, rizikingas buvo tas perdimas, toks iš amerikietiško futbolo repertuaro. Na, pasisekė Juventus komandai, viskas baigėsi gerai. Diksas, Šulskis meta ir pro šalį, tačiau pirmas prie kamuolio Jakštas. Na, daug tokių metimų pataikė Vytautas Šulskis praėjusiame sezone. Vytauto komandoje nevengė imtis iniciatyvos ir šiandien. 6 sekundės dabar lieka Juventus atakai, iš toli nepataiko Gytis Sirutavičius. Labai reikėjo šio tritaškio, būtų likę vos 2 taškai, dabar lieka tie patys 5. Ir Antanas Kavaliauskas eliminuoja Vaidą Čepukaitį iš rungtynių. Neilgai buvo sugrįžęs Vaidas Čepukaitis. Sužaidė kelias minutės ir gavo 5 pražangą. Dabar teks Antanui Sireikai verstis be šio krepšininko. Arminas Kurbutis panašu, kad grįš į aikštę, bet tai po reklaminės minutės pertraukės. Tete-tet kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. ...1.61.66 reklaminė minutės pertraukėlė, kurios, na, manau, kad visai reikėjo Antanui Sireikai. 5 pražangą gavo Vaidas Čepukaitis, vienas pagrindinių bokštų komandoje. Grįš Arminas Urbutis, kuriam taip pat, manau, nurodymų davė Antanas Sireika labai reikalingų, nes jis taip pat turi 4 pražangas ir, žinoma, irgi yra toje labai pavojingoje zonoje, o jis šiandien yra komandos puolimo lyderis. 21 taškas, 13 surinko Tiksas, Šulskis pelnė 10, vienintelis Žalgirio krepšininkas pelnės 2 ženklį taškų skaičių yra Kevinas Pangosas. Šiandien 18 taškų jo sąskaitoje ir, na, tempė savo komandą į priekį šis krepšininkas tikrai. Ypatingai antrojo kelnio pabaigoje, na, ketvirtajame kelnie taip pat matėme ir trečiajame neblogų jo žaidimo epizodų. Vaidas Čepukaitis rungtynės baigė su 6 taškais ir 9 atkovotais kamuoliais. Antanas Sireika gali pasidžiaugti tuo, kad, na, Rolandas Jakštas šiandien visai gerai atrodo aikštelėje. Taip, ne tas žmogus, kuris puolime daug metimų atliks, susikurs situacijų, rimsis iniciatyvos, pelnė tik 4 taškus, bet svarbiau yra 6 atkovoti kamuoliai. Rolandas Jakštas baudos aikštelėje, tikrai žalgiriečiams nenusileidžia, šiandien kaunasi neblogai, dabar pat su kamuoliu. Gražina jį atgal, Gyčiui Sirutavičiui 5 minutės, pusę ketvirtojo kelnio sužaista. Sirutavičius prie 3 taškų zonos, vėl prieš Artūrą Milaknį. Ir Kavaliauskas bandė į dėžutę uždaryti Gytis Sirutavičių. Juventus vargsta šios atakos metu. Urbutis blaškosi su kamuoliu, nebeturėjo teisės jį sumušti ir klysta. Paulius Jankūnas dabar labai gerai uždarė Arminą Urbutį. 22 Utenos Juventus klaida ir suklydus 22 kartus prie Žalgirį. Atsilikinėti tik 6 taškais išvykoje yra įrodymas, kad Juventus komanda iš tikrųjų turi neblogą potencialą. Na, o kalbant apie Žalgirio komandos gynybą, manau, atėmus tą pirmąjį kelnį, kurio metu praleisti 29 taškai, Šarūnas Jasikevičius, manau, kad mato visai kitokį vaizdą, labiau, kurį norėtų matyti. Trečiajame irgi šiaip yra daugoka. Įprastai galima būtų sakyti, kad Žalgiris, kai žaidžia su komandomis, kurias mes turėtume vadinti, na, silpnesnėmis už šalies čempioną, žemiau 20 turėtų būti kiekvieną kėlinį, kad treneris būtų daugiau mažiau patenkintas. 20 ir daugiau jau yra blogai. Ir šiandien
Na, jeigu ir iš kovos pergalė, nebus tos rungtynės, po kurių Šarūnas Jasikevičius kalbės, kad viską padarėme labai gerai, visi sužaidė puikiai ir nėra prie ko prikipti. Utenos Juventus komandos minutės per traukėlę, Antanui Sireikai reikia pasitarti su savo auklėtiniais. Statistika dabar matote savo ekranuose. Utenos Juventus išsaugo tikrai gerą pataikymą iš žaidimo, 100% baudų metimų ir toliau pirmauja pagal kovo dėl atšokusių kamolių. Pats esminis rodiklis, kuris yra peilis Juventus komandai, tai klaidos. 22 prarasti kamoliai yra tikrai labai daug. Žalgiriečiai prarado tik 13, tikrai nedidelis skaičius. Na, ypatingai... 13, sakykime, kai varžovai klysta 22, tai aišku kontrastas yra, kad nelabai daug. 72-66 ir Antanas Sireika paprašė minutės pertraukėlės, o Žalgirio komandos penketukas jau pasirengęs pratesti šios rungtynės. Vestermanas prieš minutės pertraukėlę buvo metamas į kovą ir dabar jau galės žaisti kartu su Kevinu Pangosu, sudarys gynėjų grandį. Edgaras Ulanovas trečiojoje pozicijoje, Jankūnas ketvirtojoje, Kavaliauskas penktoje, nors atvykęs į Žalgirį sakė, kad gali žaisti ir ketvirtoje ir penktoje. Praėjusiame sezone buvo, na, galima sakyti, taip gražintas į tą ketvirtoje poziciją. Kiek kalbėjo pats, Jungtinėse Amerikos valstijose daugiau žaidė ketvirtoje pozicijoje, Europoje jį matė labiau kaip vidurio polėje. Na, praėjusiame sezone Tomas Pačėsas jį leido dažnai į sunkiojo krašto polėjo poziciją. Juventus penkite Jakštas, Urbutis, Tiksas, Rutavičius ir Bestas. Ir pataiko pirmoje bauda Pangosas. 19 taškų jau yra jo sąskaitoje. Vejasi Armina Urbutis su 21 taškų rezultatyviausia rungtynių žaidėja. Dabar jau Pangosas turi 20. Tiksas. Spaudžia Pangosas varžovą. Na, 8 taškai yra jau šista Žalgirio komandos pranašumas. Čia... Įdomi šiandien yra Dikso ir Pangoso tą mikro dvikovą. O čia Jakštas per jėgą, verčia taškus iš pokrepšio, nebuvo taip jau paprasta, darė ką galėjo žalgiriečiai, kad suklydytų varžovai. 6 taškai Jakšto sąskaitoje, tiek pat kiek ir surinko Vaidas Čepukaitis, kuris jau turi 5 pražangas ir savo pasirodymą baigė, o čia kišteli ranką Antanas Kavaliauskas ir vėl didina persvarą iki 8 taškų, 76-68. Diksas. Prieš Pangose, vėlgi ta mikrodvykova, Diksas 13 taškų ir atrodo, kad senokai jau pasižymėjo taškais. Na tai, pirmoje pusėje 9 taškai buvo, po pertraukos tik 4 ir netiek daug laisvės turi, netaip dažnai pavyksta atlikti metimus. Antanas Kavaliauskas pasišneka šiek tiek su Rolandu Jakštu, kurį kažkiek ko gero stumtelėjo šioje situacijoje. Pražanga Žalgiriui trečioji komandinė. Antanui Kavaliauskui tik pirmoji asmeninė, taigi ne antroji asmeninė, ketvirtoji komandinė. Ir Aronas Bestas gražins kamuolį į žaidimą. Juventus ekipa jau prasižengusi daugiau kaip 4 kartus ketvirtajame kėlinuke. Bestas 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos ir Rutavičius jau skubo Juventus komandą. Ir praranda kamuolį greitas išpolius Kevinas Pangosas. Pristabdo. Žino, kad dabar jau yra plus 8 ir nėra būtina greitai baigti atakas, taigi metimais galima ir ilgiau palaikyti kamuolį, paieškoti štai tokių pranašumų. Ir antrą kartą Kevinas Pangosas, likęs su Rolandu Jakštu, nepalieka jokių šansų savo varžovui. Aukštaūgis nesuspėja paskui Žalgirio lyderį, dar viena pražanga ir toliau baudų metimų serija. Tikrai, Kevinas Pangosas ir prasiveršti gali ir pataikyti iš 3 taškų zonos. Šiandien, sakyčiau, žaidžia puikias rungtynes ir stoja prie baudų metimų linijos. 20 taškų, dabar jau 21 ir tiek pat, kiek turi ir Arminas Urbutis. O čia Vidas Mačiulis, krepšinio žurnalistikos tėvas Lietuvoje, šypsosi ir mojuoja mums. 77-68 po Pangoso taiklios baudos.
Ir dar viena bauda, taip pat yra taikli, dabar jau Pangosas pats rezultatyviausias šiuose rungtynėse. 5 iš 5 baudos, be klaidų 50% tritaškių, 82 taškių. Šiandien iš tikrųjų nenuginčiamas lyderis yra Kevinas Pangosas. Ir 3 minutės 10 sekundžių iki ketvirtojo kelinio pabaigos, kelinio, kuriame kol kas labai užtikrintai jaučiasi Žalgirio ekipa. Juventus lyderiams galbūt ir stinga jėgų. Mačo pabaigoje jų atiduota labai daug, Žalgirio rotacija didesnė, Aronas Bestas čia vėluoja išmesti kamuolį ir na, jau mažiau nei 3 minutės lieka. Gali būti, kad ir pritrūkstų rezervų Juventus komandai, net jie ir taip vis tiek sakysime, kad neblogas pasirodymas. Žinant, koks varžovas, žinant, kokios aplinkybės, kad Žalgiris žaidžia po pralaimėjimo Panevėžyje. Edgaras Ulanovas prieš Vytautą Šulskį, čia rizikingas perdavimas Antanui Kavaliauskui. Rolandas Jakštas vis tik nusileidžia savo varžovams įvairiose situacijose ir likęs su įžaidėjų ir grūdamasi su tuo pačiu Antanu Kavaliausku. Jakštas, 5 pražangos. 5 pražangos, Žydrūnas Urbanas turi šiek tiek priekaištų auklėtiniui. Gudrai sužaidė dabar Antanas Kavaliauskas, matydamas, kad 4 pražangas turi Rolandas Jakštas ir lieka su tokiu trumpu priekinės linijos rezervo Antanas Ryga. Spenceris Parkeris, žmogus, kuris turės pasirodyti aikštėje ir padarys tai po minutės pertraukėlės. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo, Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dvi minutės 48 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, na čia nepavyko sklandžiai pabaigti šokio šiaip itin profesionalioms ir nuolat žiūrovus džiuginančioms Kauno Žalgirio šokėjams, na pasitaiko ir geriausiams. 78-68, na atrodo, šio kėlinio rezultatas 17-7 yra Žalgirio komandos naudai, 10 taškų skirtumų laimi šį kėlinį, tikrai, na atrodo, kad susijėmė žalgiriečiai galutinai ir nebenori žaisti su varžovu, na, apylygiai. Taip, kad ties pelė žaidimas panašu, kad baigėsi, Žalgiris tengiasi išvengti neramios pabaigos, bando iškovoti, kiek įmanoma labiau užtikrinta pergalė. Juventus, kaip jau minėjau, trūksta jėgų, pradeda trūkti ir galų galę žmogiškųjų išteklių, nes du žmonės iš priekinės linijos jau eliminuoti. Arminas Urbutis turi 4 pražangas, o čia dar ir Paulius Jankūnas laimi kovą prieš Vytautą Šulskį. Na dabar Vytautas Šulskis ketvirtojoje pozicijoje. Jam ji nėra neįprasta, Vytauto komando netgi dažniau ir žaisdavo, kaip sunkus kraštas, na ten keisdavosi tai pozicijomis su Laimonu Kisieliumi, būdamas aikštelėje. Na, Paulius Jankūnas. Spenceriui Parkeriui, atrodo, buvo būtent jam įrašyta pražanga. Dar vienas žmogus turintis 4 asmeninės ir balansuojantis ties iškritimo ribą. Jankūno sąskaitoje 9 taškai, jeigu pataikys antroje bauda bus, ne, nėra 10. Lieka vienintelis Kevinas Pangosas su 22 taškais, tai yra su 2 taškų kraičiu. Ir Leo Westermanas gražins kamuolį į žaidimą. Ta ketvirtajame kelinyje žaidžia kartu su Kevinu Pangosu. Kamuolį savo rankose vis tiek dažniau turi Pangosas. Tai, aišku, diktuoja ir jo visas žaidimas šiuose rungtynėse iki šiol. Bet ir galbūt paprasčiausiai, nors ir nominaliai atakuojantis gynėjas, na čia panašiai kaip Lietuvos ryto komandoje Deividas Loganas. Būna atakuojančią gynėjo poziciją, bet vis tiek kurėjas numeris vienas tuo metu aikštelė yra jis.
tikrai nenoriu tuo pasakyti, kad Leo Westermanas negali kurti žaidimo, tikrai yra labai stiprus atako organizatorius ir vienu metu buvo laikomas vienu perspektyviausiu apskritai Prancūzijos krepšininku ir dabar yra ant ribos nuolat ties patekimu į rinktinės dvyliktuką. Į olimpinę komandą nepateko, bet 2015 Europos čempionate Leo Westermanas buvo. Ir dar viena pražanga. Šį kartą Aaronas Bestas prasižengė ir tai yra taip pat ketvirtoji pražanga. Na, daugėjo tokių krepšininkų Juventus gretose. Parkeris, Urbutis, dabar ir Bestas yra prasižengę po 4 kartus. Bet manau, jau po truputį pradeda ir sudėti ginklus Utenos Juventus komanda. Žalgirio persvara didėja, dabar jis siekė 12 taškų, 80-68. Leo Westermanas šiandien ne pats rezultatyviausias, dabar jau 7 taškai yra jo sąskaitoje. Tanas Reika be abejo galvoja ir apie tai, kad laukia atranka į FIBA turnyrą. Galbūt jau reikia pradėti modeliuoti planus ir artėjančiams rungtynėms su Porto klubu. Lietuvos krepšinio lygoje Juventus žais kitas rungtynės spalio 2 dieną su Panevėžio Lietkabeliu. Kauno Žalgiris savo ruoštų sužais dar vieną mačą ir šį mėnesį, rugsėjo 28-ąją, keliaus į Šiaulius. Na tikrai, Juventus ekipai laukia labai sunkus įtemptas tvarkaraštis. 27-ąją dieną rungtynės Portugalijoje, 29-ąją namie, taigi kelionės laukia ir du labai svarbus mūšiai, o čia Leo Westermanas pataiko iš 3 taškų zonos ir dabar jis jau antras pagal rezultatyvumą nusileidžia tik Pangosui. Taigi gynėjai šiandien grįžė pagrindiniais smuikais, žiūrint į taškus Žalgirio gretose, Pangosas ir Westermanas. Nors tarkime, Jankūnas 9, Ulanovas taip pat 9, Kavaliauskas 8. Tai jau kalbant apie priekinę komandos liniją. Ir skirtumas išauks, bet negalėsime kalbėti, kad Žalgiris iškovojo lengvą pergalę. Prisiminkime, kad po 3 kelinių rezultatas buvo lygus. Ketvirtajame Žalgiris tiesiog pranoksta gerokai varžovus. Dabar keitimai, atsarginiai krepšinkai keliauja į aikštelę. Žalgirio gretose tai ir Lekavičius, Valinskas, Motumas, Juventus komandoje sugrįžta Gytis ir Rutavičius pabaigti rungtynės. Na, nemačius rungtynių ir pažiūrėjus rezultatą, atrodytų, kad viskas labai ramu Žalgirio ekipai, bet Juventus tikrai kovojo kiek galėjo ir šiandien sužaidė, na, neblogas rungtynės, ypatingai, sakykime, neblogas 35, galbūt, minutės. Vis tik klaidų skaičius, aišku, yra per didelis, ką čia ir bekalbėti, Westermanas nepataiko iš po krepšio, bet Antanas Kavaliauskas situaciją taiso. Dabar jau gali sau leisti ir šimsotis po tokių epizodų žalgiriečiai, nes skirtumas išauga iki 20 taškų. Juventus minutės pertraukėlė, nors ir viskas jau šiuose rungtynėse aišku, Antanui reikia tiesiog piktą matyti savo auklėtinius visiškai nuleidusius rankas. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitai? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tetetet kazino pristato. Nauja lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Toks rezultatas. 20 taškų skirtumų laimi paskutinį kėlinį. Tikrai labai solidus kėlinys ir ypatingai turbūt reikėtų paminėti ir Kevino Pangusą 22 taškai, na ir tą patį Leo Westermaną. Dabar jau jo sąskaita yra 10 ir Antanas Kavaliauskas irgi taip pasirodė aikštėje ir sužaidė tikrai solidžią atkarpą. O Vytautas Šulskis, Gytis Rutavičius, Spenceris Parkeris, taip pat ir Džemaras Diksas. Ir Arminas Rubotis. Kas čia su Westermanu matyt vis dar pokštauja apie tą epizodą, kai prancūzas neįmetė iš pokrepšio, bet net nesisukdamas, taip užtikrintai bėgo į gynybą įsitikinęs, kad pelnė 2 taškus. Ir patraukė per dantį Kavaliauskas komandos draugą. O Juventus viena paskutiniųjų atakų ir šansas šiek tiek sumažinti skirtumą. Urbutis tą ir padaro.
88-70 po labai ilgos pertraukos pelno taškus Juventus ekipa. Sausa serija buvo Žalgirio ir na, tikrai dominavimas ketvirtajame kėlinyje. Galbūt pamatėme tokį Žalgirį, nu, koks gali būti šiame sezone. Drustus prasiveržimas. Kas turės dabar šansą pelnyti savo pirmosius taškus Lietuvos krepšinio lygoje. Stos prie baudų metimų linijos jaunasis Žalgirio gynėjas. Dar kartą šis epizodas, na, visų pirma štai taip. Drąsino Valinską Šarūnas Jasikevičius. Valinskas yra iš tikrųjų drąsus žaidėjas. Manau, kad jis nepasimes, būdamas Žalgirio pagrindinėje komandoje. Taip, pirmas sezonas ir galbūt Eurolygoje minučių daug žaidimo tikėtis nereikėtų. Bet vėl, kai prasidės tas įtemptas tvarkaraštis su Eurolyga, tai vietiniame fronte, manau, Valinską mes matysime žaidžiant. Štai dabar nusišypso, pelnė savo pirmąjį tašką, kurį plojimais pasitinka ir Žalgirio arena. Tarsi po Artūro Milaknio tritaškio šiame mače. Taip, reakcija tikrai panaši. 90-70 ir tokie apvalūs skaičiai, 20 taškų Žalgirio komandos pranašumas, neparodantis to, kad šiandien tikrai reikėjo kovoti kaip reikiant su Utenos Juventus ir uteniškius tikrai galima pagirti. Čia įlipa į medį dabar jau Arminas Urbutis. Dar viena klaida prie to didelio Juventus klaidų skaičiaus. Ir Gytis Rutavičius iš labai toli metimas netaiklus, taigi 90-70 rungtynės laimė Kauno Žalgirio ekipa. Įsirašant į pirmąją pergalę, pralaimėjimas buvo rungtynėse su Panevėžio Lietkabeliu, dabar jau pergalė, na, o Utenos Juventus laimėjusi prieš Pasvalio pieno žvaigždes, šiandien patiria nesėkmę. Netrukus kolega Rytis Višniauskas pamandys pakalbinti vieną rungtynių herojų ir kiek teko kalbėti su juo, greičiausiai tai bus Kevinas Pangosas, šiandien sužaidęs rezultatyviausiai, 22 taškai yra jo sąskaitoje, 12 pelnė Antanas Kavaliauskas, Leo Westermanas pelnė 10, tai yra Žalgirio komandos rezultatyviausiai žaidėjai, Juventus gretose 23 taškai Arminas Urbutis, 13 Džemaras Tikslas, na, du krepšininkai, kurie rezultatyviausiai žaidė ir pirmajame mače 10 Vytautas Šurskis, na, o dabar netrukus interviu. Šalia manęs Kevinas Pangosas, rezultatyviausias šiandien Žalgirio žaidėjas. Kevin, your first game in front of the home crowd. What are your impressions about the match? You know, it was a tough game. We didn't start very well, and so we had to, you know, climb back from behind. But I think our team get a lot of effort today, and we just got to continue throughout the season. It was a pretty slow start in the previous game as well today. What do you think are the reasons behind that? I'm not sure. I don't know if we're coming out with the right mentality. You know, we're not playing aggressive enough. We're, you know, just think it's going to be easy or something. So we just got to come out and play hard every night. Doesn't matter who we're playing, where we're playing, doesn't matter. You personally play as a point guard as well as a shooting guard. Where do you see yourself better? Where do you feel better? Whatever the team needs, really. I've played point guard for most of my life, but we have a lot of great guards on this team. So if I have to play two guard, one guard, whatever the team needs, I'll try to do. Okay, thanks, Kevin. Good luck to you. Thank you. Taigi Kevinas Pangosas, Kauno Žalgirio legionierius, šiandien rezultatyviausias žaidėjas, teigia, kad rungtynės buvo sunkios, jam patiko žaisti Žalgirio arenoje pirmą kartą, bet tikrai buvo nelengva kova su Juventus. Abandys dirbti Žalgiris ir išgyvendinti tą sunkių pradžių problemą. Pats Pangosas, paklaustas apie geresnį jam poziciją aikštelėje, pripažino, kad didelio skirtumo nejaučia, ar žaisti žaidėjo ir atakuojančių gynėjų, tiesiog daro tai, ko tą dieną iš jo reikia komandai ir treneriui Šarūnui Jasikevičiui. Giedrius Vaitkevičius ir Rytis Višniauskas buvo su jumis šios transliacijos metu. Rytoj TV 6 eteryje dar viena TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynių transliacija. Pasvalyje susitiks pieno žvaigždės ir Vilniaus Lietuvos rytas. Iki.